Sibet lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Gerai, galim važiuoti, sveiki visi sugrįžę į mūsų studiją. Realiai turim labai mažai atvejų, kai pas mus moteris svečiuojasi, turbūt yra antras, po ir Jūto Štrimitytės. Sveiki visi. Tai va, turim Gintarę Petronytę. Ačiū už pakvietimą, malonu būti. Na tai kaip laikais, kaip ta karjeros pabaiga, kiek suvoki jau to, kokį sprendimą priėmėjai? Jaučiuosi gerai, bet turbūt nesuvokiu pati iki galo. Atrodo, tiesiog baigėsi eilinis sezonas. Kažkaip tik labai daug dėmesio iš šalies, ko, vat, kas tikrai yra neįprasta ir ko visiškai nesitikėjau, bet pati tikrai to nesuvokiu. Atrodo, atostogas, grįžau namo, aišku, man labai gera, labai laukiau šito momento. O kada patikėsiu, įtikėsiu tuo, tai net pačiai įdomu. Turbūt prieš kitą sezono pradžią, ne? Greičiausiai. Visi pradės ruoštis, o tu... Aš taip ir galvoju, kad kai pamatysiu, kad jau visi išvažinėja į klubus, komandos pradeda ruoštis ir tada suprasiu, kad man niekur nereikia, tai greičiausiai tada ir patikėsiu. Kai kurie, kai baigė karjerą, sako, kad būna jau meilė tam krepšiniui priblėsus. Tu jautei šitą momentą ar tau nebuvo šito argumento? Ne, meilės krepšiniui tai tikrai netrūksta, niekiek jinai nepriblėsus ir sakau dabar, pirmą dieną grįžau, tai į visus krepšinio renginius noriu nueiti ir gyvai žiūrėti ir stebėti, bet pati kaip krepšininkė man atėjo natūraliai šitas sprendimas, kad jau užtenka, ir, bet tikrai ne dėl to, kad meilė dingo šiam sportui, bet tiesiog labai daug komponentų susidėjo į vieną ir priėmų tokį sprendimą. Prieš sezoną buvai priėmas sprendimą, kad čia paskutiniai tavo metai ar sezono eigoj labiau? Ne, prieš pat sezoną taip dar negalvojau, bet sakau, jau paskutinis kelius metus šitos mintys vis aplankydavo, žinojau, kad tikrai kažkurio metu jau planuoju tai padaryti. Galbūt buvo planai ir norai šiek tiek kitokie negu buvo, bet... Pradėjus sezoną Turkijoje, atvažiavus per pirmus kelis mėnesius, jau pajaučiau, kad greičiausiai tai paskutinis, nes buvo daug sunkiau dar išvažiuoti po metų Lietuvoje ir būti toli nuo namų ir Turkijoje. Ir dabar tas kūnas nejaunin jaučiasi, kad reikia vis daugiau ir daugiau tam priežiūros. Tai realiai, gal sakyčiau, tas kertinis momentas buvo prieš rinktinės langą, kai važiavau jau į rinktinę, tuo metu dar turėjau daug visokių problemų, kur nežinau, ar galėsiu pilnai dalyvauti, bet važiavau tada ir jau žinau, kad tai darau paskutinį kartą. Ir nežinau, pavyko atžaisti rinktiniai, žinau, kad tai mano paskutinis langas, paskutinės rungtynės, tai labai džiaugiausi, kad pavyko užbaigti taip. Ir tada grįžus žinojau, kad ne tik rinktiniai, bet ir apskritai mano karjerai paskutinis sezonas, tai norėjosi užbaigti sėkmingai, be traumų. Bet sakau, jau atsakymas šitas atėjo sąlyginai anksti ir tiesiog reikėjo užbaigti sezoną. Kiek žmonių prieš rinktinės langą žinojo, kad tau čia atsisveikinimas? Buvo kažką informavus? Nedaug, bet žinojo. Tai žinojo mano visi artimieji, šeima. Ir... Jau atvažiavus į pačią rinktinę, aš garsiai to tikrai nenorėjau sakyti čia visiems kažkokių kalbų ir visus informuoti, bet merginos, kurios buvo arčiausiai, mano kambariokė, su kuo aš šiaip daugiau bendraujam, aš pasakiau. Tai realiai to rimtai niekas nepriėmė, aš mačiau, nes aš tokio griežto tono nedaviau, aš tiesiog tokia kaip mintį pasakiau, nes, sakau, nenorėjau jokių čia... skambių frazių ir pareiškimų. Tai visi, kam be pasakydavo, visi sakydavo, ne, čia tik dabar taip sakai, tikrai po sezono pagalvosi, dar žaisi, dar gal grįši į Lietuvą, tai labai nesistengiau kažkino įtikinėti, kad aš jau žinau vidų ir aš taip priėmiau, bet sakau, buvo žmonių, kurie žinojo, bet nebuvo labai daug. O kodėl norėjai taip nesigarsinti, gal kažkur pusiau taip neįtikinėti žmonių, gal pusiau jokais nuleis, gal kažką? Nes aš tiesiog esu žmogus, kur man nereikia kažkokio papildomo dėmesio, papildomų, kaip sakau, fanfarų, nes atrodo tada, gal kiti kažkaip jaustųsi pareigoti čia
tiek metų rinktinį atsisveikinimo rungtynės ar čia kažkokio, nenorėjau iš vis, kad kažkas, mes turėjom bendrą tikslą ir jis buvo aiškus ir tai nenorėjau, kad būtų kažkokių papildomų išorinių dirgiklių, kad kažkur gali būti mintis, kad čia vat, kažką turim išlydėti, ar, o gal po rungtynių irgi, kad perkalbėt, gal tu čia dar nebaik ar kažką, tai tiesiog sezono metu yra labai rimti tikslai, uždaviniai ir nematau reikalo blaškytis, tai ir pati labai sakau, nenorėjau garsiai apie tai rėkti, tai tiesiog žinau, kad manau, kad maniau, kad tinkamas laikas bus tada, kai bus paskutinės sezono rungtynės ir tada aš jau būsiu laisva ir kitą dieną, va tada iškart norėjau, atrodo, visiems pasakyti, kad niekam irgi nebebūtų papildomų klausimų, nes visada jau kažką susitinku, visi klausia, ką kitame, kokie planai ir taip toliau, ar ten ir agentai, norėjau pranešti visiems, kad nebeieškotų darbo ir tiesiog, kad visiems viskas būtų aišku. Ir tai va, taip ir atsitiko. Daugiau nustebusi buvo ar tiek ar žmonių, kurie manai, kad, nežinau, tikėjosi ir taip ir manė, kad pabaigsi po šitų metų. Kokių reakcijų sulaukiai? Visos reakcijos beveik buvo labai, visi nustebo. Tai, nežinau. Ir aš sakau, va, ne tiem žmonėm, kur sakiau, visi tie žmonės iš krepšinio pasaulio mato viską ir iš arti, bet nieks negalėjo, nieks bent jau man taip sakė, kad ne, sako, kaip, taigi tau dar gerai sekasi, taigi tu dar be jokių labai rimtų traumų, taigi dar žaidi aukštam lygį, surinktinę irgi visi, kas sieja surinktinę, tai sako, ir langas nebaigtas, reikia Europos čempionatą, tada gražu užbaigti karjerą, čia dabar taip, nei 5, nei 10, kaip tu čia dabar užbaigsi. Tai va tokių visokių susilaukiau reakcijų, bet nu ką, aš nežinau, aš sakau, kad nu aš taip jaučiu, ir sakau, tai gal taip ir reikia, gal taip ir geriau išeiti, vat, kai dar esu aukštam lygį, kur dar nereikia kažko atempinėti, ar ten lauk tol, kol nesulauksiu pasiūlymų, arba jau ten, kol reikės apsibintuoti visas kojas ir tai aikštelę per skausmus per negaliu, tai nežinau. Aš vidui labai jaučiu, kad čia yra dabar tinkamas laikas baigti. Niekada nenorėjau būti ta, kur laikosi savo vietos, iki jau sakau, ten, kol visiškai nebegalėsiu, tai manau, kad yra kam tas vietas užleisti, yra jaunesnių, tai nežinau, mano toks sprendimas ir kol kas aš manau, kad jis tikrai yra teisingas. Jau buvo, kas bandė tave atkalbėti ir sakyti, nu tai dar gal dar metelius, arba dar į rinktinę, nu tai ką tu čia, palsėsi, sugrįši. Tai nežinau, buvo keli vat, treneriai iš kelių užsienio klubų, kur man asmeniškai, kur mane žino ir rašė, Intarė pagalvo, gal dar tikrai nelaikas, ten buvo, kas rašė, tu dar 4-5 metus tikrai galėtum žaisti, tai buvo tokių visokių reakcijų, buvo, kas prašė, sako, jeigu tik apsigalvosi, duok žinot, bet bandžiau visiems aiškiai pasakyti, kad ne, aš tą sprendimą priėmiau ir tikrai atgal nebesigrėžiosiu. LKF'as manai paskambins? Aš neįsizduoju, man šitie klausimai labai keisti, nes aš man atrodo aiškiai pasakiau visiems, tai nu aš ginėjo kaujį čia ne balandžio pirmą, kad aš tiesiog kažką pajokavau. Tai bet manau, kad bus bandymas nežinau, dar langų įtikinti. Aš tai labai abejoju ir aš nustepčiu, jeigu būtų, nes nu aš nežinau, kaip dar aiškiau pranešti šią žinę. Tai tiesiog. Koks buvo jausmas to paskutinės karjeros rungtynės žaist? Kad ir sakai, vat, ne visi žinojo, ne, bet tu taip pat žinojai, kad čia tau, nu, aišku, ten buvo play-offai, ne? Tai kaip ir galėjai dar pratemt, gal nebuvo, bet jau besibaigiant žinojai, kad čia yra viskas, tai ar yra kažko kitoks pojūtis jie žaist? Šiek tiek gal, tai tokie buvo net keli momentai. Nežinau, man aišku, svarbiausias, jautriausias, emocionaliausias, tai netgi jis buvo lapkričio, tai čia prieš tiek laiko, bet, nu, vat, rinktiniai, nu, nes mano visas tas, nežinau, mano visa širdis ten, mano mintis ten ir viskas, tai va, tada, kad ir dar atrodo sezonas net nebuvo pilnai pusėjęs, bet kai viduje širdį jaučiau, kad už rinktinę žaidžiu paskutinį kartą su šitais marškinėliais, tai man viduje buvo tikrai labai daug emocijų, na, aišku, stengiuosi viso tai padėti šalį, nes buvo be galo svarbios rungtynės. Tai va tada, toks buvo man emocionalesnis momentas. O su klubu, tai gal vat, Europos turėjai, kai žaidėm su Londonu, play-offas irgi, vat, tu nežinai, laimėsi, nelaimėsi, bet jau žaisti iki paskutinių rungtynių, nes žaidėm išvyko ir reikėjo atmesti nemažą taškų skirtumą, tai jau galvau, kad čia tikrai gali būti paskutinės, tai vat, tada buvo toks momentas. O Turkijoje mes klubas turėjom daugiau legionierių, negu galima registruoti ir žinojom, kad
po paskutinių Europos taurės rungtynių lieka mums netaip ir daug Turkijos lygoj. Ir aš nežinau, ar mane registruos, aš sakau, vat, baigėsi Europos taurė, ir sakau, aš nežinau, o gal manęs iš vis nebėregistruos, tai gal man buvo paskutinės rungtynės, tai realiai taip niekada negalėjau tvirtai žinot, kada mano paskutinės rungtynės, tai... Bet jo, gavosi taip, kaip gavosi, komandai buvo šiek tiek traumų, tai gavosi, kad paskutinės dvi rungtynės jau žaidžiau, žinau, kad žaisiu. Tai, nežinau, iš tikrųjų būčiau gal norėjus sužaisti geriau, šiek tiek pamečiau save emociškai, kas, sakyčiau, mane būdinga, tai šiek tiek galbūt nusivyliau savo atsinešimu tas rungtynės, nes jau atrodo, kad nebegaliu pilnai koncentruotis ten, nes aš žinau, kad čia jau viskas. A kokios mintis ateina? Tuo metu. Tiesiog, nežinau. Sentimentai visi ar ne kas? Tai, kad sentimentai, bet kažkaip labai keista būsena, labai neįprasta. Kaip visada tiesiog apie nieką negalvoju, būnu grinai rungtynėse susikoncentravus, o dabar toks bėgu ir galvoju viskas, tai darau paskutinį kartą. Nieko daugiau, bet tiesiog buvo taip šiek tiek keista. Bet kažkaip sakau, nelabai sureikšminu čia tų paskutinių visų rungtynių ar ten kaip, nežinau, ypač užsienio klube, ten kur mažai kažkokių sentimentų ar emocijų, tai tiek su publika ar su kažkuo, nu, nesu aš ten labai sava, toks labiau vis tiek buvo darbas. Ypač šiemet, tai sakau, nieks nepriliks to, ką jaučiau žaisdama rinktinėje visą laiką ir ypač dabar šitą langą paskutinį kartą, kai žinau, tai va ten man... Niekada nepamiršiu šito momento. Tu netiesi šiaip, kad dar prieš mėnesį tapai geriausio šalies krepšininkė, dabar karjeros pabaiga, kad apskritai turim tokią situaciją, kad mūsų geriausio šalies krepšininkė yra tais metais, kai jau baigė karjerą ir toks gepas atsiranda. Ir dar mes su kolega kaip tik šnekėjom, nes nei, kad kaip prieš 10 metų buvo tie patys, Jonas ir tu 10 metų praėjo, nieks nepačito. Tokia vat realybė. Turi mokė, Jonas turi atsvarą lygiavertės, sakykim, tau nebuvo. Kaip tau ta situacija iš vis? Na taip, šita situacija kiek keista, įdomi, bet nu, gal nėra visiškai taip, vat praeitais metais aš nebuvau geriausia, buvo Justė Jocytė, tai nu, turim tokią neįlinį talentą, dabar yra kaip yra, jinai gulėjo ant operacinio stalo, tokio amžiaus turėjo be galo rimto operaciją ir aišku, negalim dabar ant jos čia sudėti tiek atsakomybės ir lūkesčių, nes jai visų pirma reikia atsistoti ant kojų ir išgyti, tai bet turim Jocytį ir turim tą kartą, tai nežinau, yra kaip yra, mes nelabai turim daugiau iš ko rinktis, tai tokia situacija, nežinau, nelabai ką dar galiu pakomentuoti, aš labai norėčiau tą, nei aš čia vaikiausi tų prizų, nei ką, aš labai norėčiau, kad būtų kas perimtų šitą estafetę, nes laukia labai svarbus renginiai, 2025 čempionatas, į kurį dar reikia patekti, ir 2027, kur žaisim jau namuose, tai norisi ir nežinau, nu tų prošvaisčių yra, tai reikia tikėtis, kad kažkas dės labai rimtą žingsnį ir pakils į aukštą lygį. Daug metų šiaip buvai ta geriausia mūsų šalies krepšininkė, esi sakęs, kad tau tai, nu, kaip sakyt, malonu gal, bet nieko nedaugiau. Kaip manai, praėjus kažkuriam laikui labiau įvertinsi savo pasiekimus kažkokius ir savo indėlį galbūt į tą moterų krepšinį Lietuvoje? Nemanau. Nežinau, man dabar vat grinai baigėsi karjera, aš sakau... Vis dar žaisdama metai iš metų niekad labai negalvodavau, nesureikšmindavau, neprisimindavau, kas čia kaip kur, kada, bet va dabar grinai pabaigus turėjau kelias dienas apgalvoti, kas čia įvyko, kas čia nuveikta. Tai, nu, įstringa absoliučiai iš mano labai ilgos karjeros, visi momentai patys svarbiausi yra iškovoti titulai. Tai, nu, vienareikšmiškai aš tai, ką prisimenu, tai, ką aš norėsiu pasakoti visiems ir ką nešiu su savim visą gyvenimą, tai yra tų nuoskaudų, kad labai didelių nuoskaudų, kad tai nebuvo su Lietuvos rinktinės marškinėliais, ko aš labiausiai norėjau ir svajojau, bet yra taip, kaip yra, o klubiniai karjerai pavyko šitą laimėti, šitą nuveikti ir tuo labai džiaugiuosi ir didžiuojasi. Tai sakau, visada visos mintis ir prisiminimai apie tos titulus komandinius, o šiaip tie asmeniniai, kad tiek metų pripažinta, man yra malonu, taip smagu, bet nu, tai nelabai ką reiškia. Man daug maloniau dabar buvo, kai daug žmonių sveikino mane su karjeros pabaiga ir daug kas pasakė, kad
aš suteikiau įkvėpimo, kad į mane žiūrėdami kažko pasisėmė, kad dėkojo man už kažkokią tiesiog pamokas ar motivaciją. Tai vat, man buvo labai gera girdėti žmonių, kurie buvo šalia, kur atrodo taip niekada gal nepagalvotum, kad tai, vat, tai buvo malonu girdėti. O tie asmeniniai rezultatai, tai nežinau, man trūksta laimėjimų. Tai tiek. Iš komandinių pasitimų, kas tau reikšmė didžiausia, pavyzdžiui, turi Europos taurės? Kas tau maloniausia širdžiai? Iš klubinio, taip? Ja. Taip, vienareikšmiškai dvi Europos taurės laimėtos. Ir visų lygų čempionatai, labiausiai strigęs būtų Italijos čempionių titulas, kur klubas istoriškai, nežinau, kiek ten buvo, begalę metų nebuvo laimėję moteris, tai ten buvo labai smagu būti tokio didelio klubo ir tokios istorijos dalimi, tai kaip mes siekiam, koks visas kelias ilgas buvo ir sunkus, tai mes tais metais dar ir Europos taurės finale žaidėm. Tai iš viso aš turėjau 4 Europos taurės finalus, tai va tie metai, kai mes pralošėm finalą vienu tašku, ten per sumetę priešininkės 2 baudos metimus ir nelaimėjom aukso, tai tik tada dar labiau susikopiravom kaip komanda ir tada pavyko pasiekti tą Italijos čempionio titulą, tai irgi labai svarbus. Taip pat visi Graikija, Lenkija, Turkijos turė, visi titulai, bet jo, labiausiai gal sakyčiau, išskirčiau 2 Europos turės apdovanojimus. Daug metų šiaip Turkijoje esi praleidus, kas vyrų krepšinė ten pažiūrė visą laiką visokių ten, žinai, istorijų, nesklandumų, prasiveža moterų krepšinė panaši situacija. Vienareikšmiškai. Ar dar blogesnė? Ne, tai taip, ten truputį viskas kitaip, ten ir toliau viskas nuo Europos, ten kitas mentalitetas, kita kultūra, kita religija ir visa tai tiesiog mums viskas keiščiau, sunkiau, tolimiau, tai taip, ten tikrai daug savų niuansų. Bet ten labai didelė šalis, labai didelė lyga ir didelė konkurencija, tai įdomu žaisti ir ten. Ir aš dabar, kaip turėjau tokią ilgą karjerą, tai man kas smagiausia, tai palyginti skirtumus. Ir vat, žaidžiau Italiją, žaidžiau Turkiją, žaidžiau Graikiją, žaidžiau Lenkiją ir labai įdomu. Ir daug kas klausia, kur labiausiai patiko, ar kur sunkiausia, ar kur lengviausia, tai tiesiog yra labai daug, kiekviena šalis turi savo niuansus. Vienur tas, kitur tas ir net prieš priemant apsisprendimą, vat, kur važiuoti, tai aš mėgstu ar ant lapo susirašyti ir kaip ant svarstyklių dėti kur kas, tai labai žavu tie visi skirtumai ir tie niuansai, tai džiaugiuosi, kad galėjau pamatyti labai daug šitų skirtumų, tai jaučiuosi, kad labai daug, labai praplečiau savo pasaulėžiūrą. Tai jeigu iš kiekvienos lygos galėtum po, nežinau, didžiausią privalumą paimti ir sudėti vat, vieną, kur visuma, žinai, gautųsi iš kokios lygos, ką, pavyzdžiui, paimtum, kas tau didžiausi pliusai atrodo? Mhm. Iš lygos, tai nežinau, gal tas konkurencingumas, tai būtų Turkija, nes tu labai daug komandų ir kad ir yra, aišku, išskirti grandai, bet realiai tai kiekvienas sezonas parodo, kad bet kuri komanda gali nugalėti bet kurią. Italija labai visa savita, tokia sakyčiau, nežinau, man Italijai fanai, gal sakyčiau, labiausiai palikė įspūdį, nes jų nėra kiekis daug, tarkim, Turkijoje yra žymiai daugiau, būtent dabar, kur Kaiserio mieste pas mus rinkdavosi labai daug žmonių, bet Italijai tie, kur ateidavo, tai jie tokie visi nori būti savi jie dar iki šiol, jau ten seniai žaidžiau, bet jie vis dar rašo laiškus ir tie vyresni žmonės, jie nori pasidalinti, pakviečiai savo šeimą į pietus vakarienės, atneša dovanų, jie nori palaikyti tą tokį ryšį ir tikrai kiekvienas ten ateinantis žmogus nori labai jaustis komandos dalimi, tai nežinau, visur sakau tokia labai didžią dalį karjeros praleidau pietų šalyse, kaip tiesiog be būtų keista, tai ten tas karštesnis kraujas, visas tas daugiau emocijų, nežinau, buvau, net turėjau patirtį Libane, 1,5 mėnesio žaidžiau, tai va ten irgi kiek pamačiau, ko galvau, niekada nebus mačius apskritai moterų krepšinį, kad kiekvienos rungtynės
pilna arena, pilna salė, apsauga visur, nes būtinai kas nors susimuša ar pradeda mėti daiktus į areną, galvau, kad moterų krepšinį to iš vis nebūna, bet, sakau, pamačiau tai, ko nesumačius, bet labai smagu, kad žmonės, nu, iš dalies smagu, kad žmonėm taip rūpi ir turėti tokias fanų bazės, tai yra žavu, tai nežinau, sakau, visur labai skirtinga, bet... Įdomu, norėtųsi, kad ir į Lietuvą kažkada grįžtų tokie laikai, nes mes turėjom ne, aš sakyčiau, jeigu niekada nebūtume turėję nieko panašaus, bet Lietuvos Telekomas Teo kažkada irgi rinko pilnas sales, kur žmonės ant laiptų sėdėjo, tai labai norėčiau, kad grįžtų tas lygis, to stipraus labai čempionato gal niekada neturėsim kaip maža šalis, bet turėti vieną labai stiprią komandą, kuri atstovautų Eurolygoje ir žaistų dėl aukščiausių vietų, tai manau, kad čia turėtų būti mūsų visų siekiamybė. O iš tų šalių, kur žaidėjai, kur jauti, kad gal moterų krepšinės mylimiausias toks yra daugiausiai dėmesio sulaukintis? Šiaip žinau, kad Prancūzijoje yra, nors aš Prancūzijoje nežaidžiau ir niekada nenorėjau ten žaisti, bet ten tikrai dabar labai myli moterų krepšinį ir irgi renkasi labai labai daug žmonių. Italijoje myli labai moterų krepšinį, bet ten moterų tinklinis yra numeris vienas ir Turkijoje. Tai tiek Turkijoje, tiek Italijoje, kad ir yra sąlyginai populiarus moterų krepšinis, bet jis tikrai yra smarkiai už tinklinio, kur dabar tikrai išgyvena aukso amžių tinklinis, tai... Tai va. Nežinau. O kaip manai, kas tai lemia rezultatai? Ar yra kiti niuansai, kurie prisideda prie to, kiek tuo domisi žmonės? Ir rezultatai, ir kaip yra dirbama dabar būtent šiemet Turkijoje, nes Turkijoje dabar moterų tinklinis yra wow, kas ten vyksta. Aš tiesiog pradėjau pati šiek tiek domėtis ir stebėti. Tai jos visos yra žvaigždės. Jos ten turi milijonus sekėjų Instagramos, jos turi milijoninius kontraktus, reklaminius, jos visur per televizorių, gatvėje galima pamatyti visur jų plakatus ir visos arenos yra pilnos. Tai ten yra, dabar yra ir rezultatai, bet tie rezultatai yra ne iš niekur. Ten buvo daromas didelis indėlis, teisingi žmonės darė teisingus žingsnius eilę metų ir dabar tiesiog jie raško vaisius. Tai ir žiūri tai plačiau, ne tik kaip į sportą, sakau, kaip ir marketingą, vat kaip visą tai promotinti ir kaip iškelti ir dabar sakau, ten, nu nežinau, ten aukščiausias lygis tai, ką matau, tai tikrai nėra vieno komponento, kaip turi būti, čia turi būti didžiulis darbas ir tikrai ne vienerių ir ne dviejų metų. Lietuvoje, manai, įmanoma, tai yra pas mus žmonės vis tiek. Mano pas mus žmonės tie, kurie labiau myli rezultatus, nei patį krepšinį, žinai. Nu, ne, aš nesakau, kad nemyli krepšinio, bet rezultatų dedamoji pas mus yra esminis faktorius. Rezultatų nėra, jau žiūrėk, jau nebe taip įdomu žmonėm, jau ta meilė pamažėja. Ar ta marketinginė pusė galima kažką pastumėti prie įmonai? Ar... Tikrai taip, tikrai galima. Kažkokių čia stebuklų tikėtis neįmanoma, nes mes esam labai maža šalis, palyginus, tai... Ir turim labai aukšto lygio vyrų krepšinį. Tai jau tas moterų visada mes būsim už nugaros, nes nežinau, kas turėtų atsitikti, kad mes dabar nurungtume Žalgirį ar Lietuvos rytą ir apskritai visą stiprėjantį LKL-ą. Tai bet, kad gali būti geriau negu yra, tai vienareikšmiškai. Tiesiog turi būti tinkami žmonės, kurie dirba, kurie supranta, ką daro, kurie tikrai norėtų ir kuriam tai būtų pagrindinis darbas, o ne antrailė veikla ir reikia turėti kantrybės. Galim gal papasakos, su kokiam realiai vat sąlygom dabar Lietuvos jaunos merginos susiduria, už kokias algas turi žaisti, žinai, kur mes šnekam apie pirmailis, ne, ir antrailis darbas, kur dauguma turbūt jaučia, kad pavyzdžiui net nenori išsilaikyti šitam sporte, nes nėra tam finansinių net galimybių. Tu turi ieškoti, ką tu veik gyvenime turi. Jeigu tau nepasitaiko užsienio koks kontraktas, turėk problemą Lietuvoje būnant, jau karjerą gali iš šono praktiškai pasidėti. Kiek ta situacija yra sudėtinga? Tikrai taip. Tai čia labai liūdina šitą situaciją ir... Man liūdna, nes vat kaip jūs ir sakot, jaunos merginos, jos viskas ok, kad jos dabar negali uždirbti pinigų, kad jom dabar klubai nieko negali pasiūlyti, nes kol tu esi jaunas ir nieko neįrodęs, čia, nu, mano požiūris yra toks, tau nieks neturi mokėti už orą, ar tie pinigai iš dangaus nenukrenta, tu turi siekti ir tai užsidirbti ir tai pasiimti, bet aš noriu, kad jos matytų motivaciją. Nes kai aš atėjau jauna, aš irgi nieko negalvau, atėjau tokia basa, bet aš mačiau iš karto tą lygį Lietuvos Telekomo, aš mačiau, kad
ten yra Eurolygos komanda, ten buvo geriausios lietuvės, kurios buvo žvaigždės čia, kurios buvo visur matomos, kurios galų gale turėjo didžiulius kontraktus, kurios kūrėsi savo gyvenimus ir kurios, nežinau, tokio gyvenimo buvo galima pavydėti. Ir tie jų visi žaidimas aukščiausiam lygi ir Eurolygos bronza. Ir sakau, va, ateini vaikas, tu matai, kad jos visur televizijoje, visur fotosesijos, jos labai gerai gyvena, jos uždirba didelius pinigus, žiūrovų pilna salės. Tai ateini jaunas vaikas ir tu supranti, kad aš to noriu, aš irgi noriu čia būti, aš irgi noriu šito pasiekti. Tai ta siekimybė turi būti. O dabar jaunos perspektyvios jos nelabai turi. Ką mes pažiūrėkim, ką turim šiai dieną? Ilgametis Lietuvos čempionių klubas Vilniaus Kibirkštis šiuo metu yra trečioj vietoj. Buvo Karalienės taurė, jos net nepateko į finalą. Ir tai yra labai liūdna. Jos šiemet Lietuvos moterų krepšinio lygoj turi eilę pralošimų, jau smeluot, gal net septynis, jos nuvažiavo Šiaulius, jos pralošė ir girdėjau, kad čia reikia nesureikšminti, kad gal čia normalu, nieko tokio bloga diena, ne, tai nėra normalu, tai nėra normalu ir man yra labai pikta, nes mes esame maža šalis ir ta flagmana, ta Vilniaus komanda, kur mes šitiek metų turėjome, mes negalim iki tokio lygio devalvuoti, kad sakyt, čia normalu pralošti Šiauliam, su visa pagarba Šiauliam, tai mano tikslas, pavyzdžiui, kai aš pernai žaidžiau, manęs ne vieną klausimą gavau, Gintarė, kaip tu sako, motyvuoji save, kaip tu randi motyvacijos važiuoti žaisti prieš komandą, kur tu žinai, kad laimėsi 40 taškų, o man buvo dar didesnė motyvacija, aš turėjau savo atsakymus, kodėl aš taip noriu, nes aš norėjau, kad mes atvažiuojam ir mes rodom, kodėl mes esam geriausios, kodėl mes esam čempionės, kodėl vat, aš ar mano komandoje, kodėl mes esam rinktinio žaidėjos, kodėl mes turėjom geras karjeras. Tai reikia nuvažiuoti ir žaisti maksimaliai kiekvienas rungtynes, kad vat, tos mergaitės iš Šiaulių ar ten iš Panevėžio, jos pajaustų šitą jėgą, jos pajaustų kontaktą, jos pajaustų tą tuos visai kitą lygį ir sakytų, oho, aš bijau žaisti prieš jas, arba aha, aš noriu prieš jas gerai sužaisti, gal mane kitą metą paimsi šitą komandą, mano tikslas, aš irgi noriu būti čia šitoj barikadų pusėj. Tai man netinka toks variantas, kad Kibirkštis dabar važiuoja ir žaidžia kaip lygio su lygiom arba leidžia kažkam save nugalėti. Tai va, tai ir kalbam, kokia motyvacija, tai nebėra to, kad oho, va tom jaunom merginom, kad čia yra garbė ir aš noriu ten patekti. Dabar toks apsilyginęs lygis, čia visos tos komandos gali laimėti prieš bet ką ir tai vat ta situacija liūdna, nes tai vat gerai, aš buvau iš sportininkų, iš krepšininkų šeimos, kur man buvo pasakojama ir buvau nušviesta, kas vyksta, kad galima siekti dar karjeros ir už Lietuvos ribų. Bet yra merginų, kur tėveliai visiškai toli nuo sporto ir galbūt jo aplinka nieks negali papasakoti ar parodyti, kad kitur tas krepšinis yra labai aukšto lygio ir kad iš to galima turėti labai gražią karjerą, labai gražų gyvenimą. Tai nežinau, man liūdna, kad dabar Lietuvoje yra tokia situacija ir aš manau, kad tam jaunimui dabar yra labai sunku rinktis, vat, galvot, kad normalu, kad jos renkasi mokslus ar galvoja apie ateitį kažką šalia turėti, nes tai, ką mato čia, būtent šitam va dabar lygyje, tai yra labai liūdna. Už kokius vidutiniškai pinigus moterų lygoje žaidžia merginos, sakykime, čia dviem, trijų, ketverių, penkerių? Oi, bijau, kad tai yra Lietuvos mastais minimumas, kažkas tokio, tikrai nedaugiau. Manoma išlaikyti motivaciją žmonių, kai tačiose sąlygose esi priverstas dirbti. Išorinės motivacijos neturi, kad tu kažką net Lietuvos lygyje nepasieksi, vat kaip šnekam, Kibirkštis tavo, tai dabar trečia. Tavo vienintelis šansas yra į užsienį kabintis, daugiau tų šansų neturi praktiškai. Tai taip, ne, tai yra dabar, jūs klausiat jaunos, ar gal kažkoks ten vidutinis yra, kas gauna daugiau ir gauna ir kelis tūkstančius tikriausiai čia keliose Lietuvos klubuose, bet nu, tai irgi nėra siekimybė, nes visų pirma šitam lygi būt nėra siekimybė, tai aš norėčiau, kad tos visos jaunos žinotų, kad iš moterų krepšinio galima irgi labai gerai gyventi ir gal gerai ten negalim lyginti taip, kaip ten, tarkim, moterų Eurolygos klubas ir vyrų Eurolygos klubas, tie pinigai aišku skirsis, bet yra kas gauna ir didžiausius kontraktus ir milijonus žvaigždės Amerikos, tarkim, ar ten geriausios europietės gauna labai didelius pinigus ir turi labai geras karjeras ir turi reklaminius kontraktus ir
Labai daug galimybių, sakau, tai norėčiau, kad nežiūrėt taip siaurai, kad va, tai, ką čia mes dabar turim, bet kad turėt motivacijos čia paimti kaip tiesiog atsispyrimo trampliną, kaip laiptelį ir tada galima plaukti į tolimesnius vandenius, kur tikrai gali būti labai, labai graži karjera. O to moterų lyga šiaip užsienį matoma yra, stebė klubą, jei iš jas yra daug šansų pakilti vat, merginams į kažkokį, vat, nežinau, Italiją, Prancūziją, kažkur geresnį lygį. Na, tai aišku, šitą Lietuvos lygą kažkokios labai vertės didelės neturi, bet yra skautė agentai, kurie žiūri viską ir stebė ir ypatingai jaunas mergaitės. Tai kiek aš turiu, tikrai pažįstu daug dabar skirtingų šalių agentų, tai tikrai gaunu ne vieną skambutį ir manęs klausė apie lietuvės vat, jaunesnės, o vat, mačiau tą. Nes taip pat yra, tai visos mūsų dabar, kur žaidžia, jo žaidžia ir tarkim, už Lietuvos jaunimo rinktinės, tai jos turi dar platformą atsiskleisti ir ten vasarom per čempionatus. Į, lygiai taip pat sakau, jeigu čia rodysi neįlinius skaičius, tu atkreipsi dėmesį ir tada kažkas pasižiūrės rungtynės ir atkreipsi dėmesį. Kibirkštis atstovauja Europos turėjai, kur irgi yra, kur tikrai jau matomumas yra žymiai didesnis. Tai čia nereikia tikėtis, kad aišku iš karto čia iš LMKL šoksiu aš Eurolygos čempionės tokio šuolio padaryt, bet žingsnis po žingsnio, tai viskas gali būti lygiai, tai tikrai galimybės yra. Kurioje, manai, Europos šalyje yra geriausia sistema, kaip veikia tas visas jaunimo integravimas ir audimas? Manyčiau, kad Ispanija, tai eilę metų tiek pas vyrus, tiek pas moteris, ten atrodo, kepa kaip bandelės, tiek trenerius, tiek įžaidėjus, įžaidėjas ir ten galva kiek su centrais būna sunkiau, bet Ispanių pavyzdys, prancūzai tikrai labai irgi labai rimta dėmesį skiria, labai turi įdomią visai kitokią struktūrą ir klubai turi labai daug pakopų nuo jaunimo ir irgi yra sporto centrai, labai didelis dėmesį skiriamas, tai manyčiau gal, kad šitas dvi šalis išskirčiau, bet čia jau ir istoriškai, čia metai iš metų tai buvo, sakyčiau, Ispanija, Prancūzija, o dabar pasižiūrim, kiek šalių tokios kaip Belgijos išsišokelės, bet jos dabar Europos čempionės ir turi šitaip kokią kartą užauginę, taip pat Vokietės dabar rodo, kad nežinau, gali žaisti aukščiausiam lygį, kas šiek tiek keista, nes kai aš augau dar prieš daug metų, tai nei Belgių, nei Vokiečių tam radarė aukšto lygio, tai tikrai nebuvo. O mes einam atgal ir tas šiek tiek liūdina. O kaip manai, dėl ko taip yra klausimas, kiek tu finansinių išteklių skiri, kiek, nežinau, ar nuo noro tai priklauso labiau, tu gali turbūt ir su užsienio specialistu prisisamdyti, jeigu tu matai, kad tu pas nesustvarkai. Kame problema didžiausia spraga? Nežinau, čia labai daug problemų. Čia turi būti, sakau, tinkami žmonės ir reikia norėti daryti dalykus, o ne tik kalbėti. Tai su pirma, pas mus labai trūkumas yra masiškumo, kas per masiškumą turi ateiti tie talentai, tie perlai. Tai labai trūksta labai daug miestų regionų, kur net nesurenkamos mergaičių grupės. Vėlgi galim kalbėti apie trenerius. Kaip treneriui motivacija, kaip dabar yra sunku, vat, jaunam specialistų pabaigus universitetą, sakyt, aš einu rinkti mergaičių krepšinio grupę ir žinant tą atlygį ar tą siekimybę tokia, nu, yra sunku, tai mums reikia spręsti šitus klausimus, kaip motivuoti trenerius, kad jie galėtų rinkti grupės ir, sakau, tą masiškumą skatinti. Ir tada klubai, žinoma, turi susitvarkyti savo, nežinau, labai daug dalykų. Mes visų pirma turėjom tiek metų sporto internato Vilniaus Oze, kur vat, aš buvau viena iš jų paskutinės kartos, kur išėjom ir tada viskas buvo uždaryta. O tai veikia, šita sistema veikia eilę metų iš metų. Pažiūrėjus mūsų daugiausiai pasiekusias krepšininkas, dauguma jau bus praėjusios šitą Vilniaus sporto internatą. Nes tai buvo veikia kartu su Telekomu, buvo jaunimo komanda, kuri žaidė aukščiausių lygoj. Ir perspektyviausios būdavo imamos prie moterų, tai lygiai taip pat aš buvau integruota ir aš taip užaugau. Buvo sudarytos sąlygos jau nuo jaunų dienų turėti dvi treniruotės per dieną, individualų darbą ir buvimą aukščiausiam lygį, kas yra be galo svarbu tobulėjant. Tai dabar to nebelikė. Bandoma daryti dabar Druskininkuose, bet čia jau atskira tema. Man irgi atrodo, kad ne taip viskas turėtų būti, nu, bet tarkim yra daroma. Tai kas negerai, manai, ten? Nežinau,
Ten, aš dar gal per mažai įsigilinus. Atrodo, ten viskas labai gražu, didelis centras, profesionalus, treneriai ir taip toliau, bet mano manimu, turėtų būti tai sujungta su kažkokiu moterų labai stipriu klubu, kas mano nuomonė turėtų būti Vilniuje ir Vilniaus kibirkštis, nes tiek tėveliam iš visos Lietuvos gal būtų smagiau išleisti savo vaikai sostinę ir taip toliau, ir kad būtų tas bendradarbiavimas. Dabar taip labai gražu, kad Druskininkuose turim ten puikią sporto bazę ir gali atvažiuoti iš visų miestelių merginos ir būti vienam būry kartu treniruotis ir viskas yra sudėliota, bet aš nežinau, kai nėra prijungta moterų komandos ir dabar, tarkim, aš galvoju, man klausimai, o tai dabar mes turim savo, vat paimkim kelis metus atgal ir turim savo Jocytę, nu, čia hipotetiškai pagalvokim, kad jinai nėra Prancūzijoje, ar turim Raulušaitytės ir Tautaitę. Ir ar mes duodam jas ten, būdamos jos, kaip būna, tarkim, jom, ten 16-17 metų, į taip kaip aš augo, aš važiavau tokio amžiaus, į Druskininkų siunčiam, vien dėl to, kad jos ten turėtų geras algas, bet jom reikia žaisti jau moterų lygui, nes mūsų moterų lyga nėra stipri tokio amžiaus merginos, jeigu jos yra įdomios, jeigu jos yra perspektyvios, jos jau gali žaisti ir netgi, sakyčiau, dominuoti. Tai ne, o tenais nėra moterų, tenais yra jos B divizionė ir jeigu neklystų viena iš paskutinių komandų, tai mano nuomonė netaip turi būti. Ta profesionali komanda aukšto lygio su treneriais, kurie irgi galėtų prisidėti tiek individualiam darbui, tiek merginų traukimą jau prie moterų krepšinio, reikalinga šito susikooperavimas šitas, o tenais to nėra, tai aš nežinau. Aš manau, kad nebūtų gera mintis pačiom perspektyviausiam merginom važiuoti ten. Nenoriu dabar daryti aš anti reklamos, nes vis dėlto džiugu, kad yra toks projektas, bet kiek jis atneš naudos, tai man labai didelis klausimas. Aš gal negražiai pasakysiu, bet man atrodo, kad kai LKF šita valdžia atėjo su visais tais pažadais dėl moterų krepšinio, pritėvusim, čia trampampam, kibirkštis bus moterų rinktinės pagrindų, labai gražiai skambėjo. Gavosi iš durkio kažkokio. Gavosi, kad po praeitų metų kibirkšties visas tas projektas idealiai gražiai atrodės. Turim, ką turim, tavęs va neprireikia, komanda dabar trečioje vietoje, atrodo, niekam nieko nereikia. LKF sako, mes čia ne prie ko dabar. Kažkoks disonansas gaunasi, daug gražių pažadų, kaip čia visų indėlis bus į tai, kaip per kibirkštį mes čia audinsim rinktinės pagrindą. Gavosi niekas. Na, tai neišdurkė tau čia atrodo, kažkokia, nežinau. Tai vat, kaip man atrodo, tai aš visiems ir parodžiau mano veiksmai, aš išvažiavau, nors aš atvažiavau čia galvodama, kad aš čia gal 2-3 metus žaisiu, norėjau padėti šitom mintim realizuotis ir kilti visiems dabar sme kartu, kas visi, kur girdėjau visus tos pažadus, aš norėjau būti irgi prie to prisidėti būdama čia ir ką galiu daryti aikštelį ir net už jos ribų, bet eilinį kartą pamačiau, kad visą tai subliuško ir man jau metus atbuvusė ir aš mačiau, kad žingsniai yra geri, kad mes tikrai padarėm daug, mes pradėjom rinkti žmonės į arenas, mes žaidėm Europos taurėj, kur išėjom į kitą etapą, turėdamos labai stiprią grupę ir trigubai didesniais biudžetais mūsų pogrupio komandos buvo. Tai iš tikrųjų, kai aš jaučiau, kad aš tokia buvau laiminga pernai, kad mes tikrai darome daug ir staiga vietoj to, kad dėti žingsnį priekį buvo trys padėtų žingsnį atgal, tai man buvo be galo pikta. Man buvo be galo pikta ir aš jau nebenorėjau klausyti nei pasiteisinimų, nei kas čia kaltas, nes kai pradedi ieškoti, kas kaltas, vieni nuo kitų stumdo, kad čia mes, čia ne jie, čia tas anas, tai man buvo labai pikta ir ne dėl manęs, kad čia aš asmeniškai priimčiau, kad oi, aš čia dabar vėliau nebegaliu būti Lietuvoje, turiu kažkur važiuoti, bet kad visa tai bliūkšta, kad man labai liūdna, kad mes paleidžiam. Mes turim tiek nedaug tų įdomių perspektyvių žaidėjų ir tai jas paleidžiam, vat išvažiavos ir tautai į Ameriką. Jis išvažiavo ne metą, jis išvažiavo 4 metų, kur mes turėjom tokių žmogų turėti čia, ją branginti ir prisirišti ir kad jinai čia auktų ir jau duotų rezultatus, mes paleidžiam į Ameriką. Gerai, aš džiaugiuosi, kad jinai išvažiavo dabar, nes matom, kas čia yra, bet ką mes darom, kad mes išlaikytume to žmonės, mes paleidžiam lengvą ranką. Raulušaitytė išvažiavo dabar į Klaipėdą, į LCC ir ta prasme klubas parodo, kad jiem nebereikia, jie visus žmonės tiesiog paleidžia ir nieks nieko nevyksta. Ir tada Liepos rugpjūčio mėnesį pradeda formuoti komandą, žiūri, kad nieko nebėra ir jų kurta. Kur ta idėja, kad bus 7-8 rinktinio žmonės, žiūri, kad tu net nebesurenki nieko ir tiesiog jau atrodo, tau tiesiog jau reikia žmonių dėl skaičiaus. Tai
Labai liūdna, sakau, visi iš visų pusių žada, visi kažką kalba, bet kai reikia daryti, tai turim, ką turim. Man nėra normalu, kad daugkartinis Lietuvos čempionių klubas dabar yra trečioje vietoje ir karalienės turi net nežaidė. Aišku, dar sezonas nesibaigė ir dar galima paimti tos titulus, bet tai, kas jau yra dabar padaryti iki sezono galo, man yra liūdna ir graudu žiūrėti. Tai dabar čia vyksta permainos, dabar jau tikrai vyksta permainos, keičiasi valdžia, bet duok Dieve, kad viskas būtų gera, bet aš jau tiek kartų nusvilusi, nebetikėsiu nieko, kol nepamatysiu aiškių rezultatų. Na, kaip mano kieno čia atsakomybė dėl kibirkšties yra? Aš manau, kad nėra vienos pozicijos kieno atsakomybė, čia yra visų atsakomybė. Čia yra federacija, kuri atėjo ir žada ir jie nori padaryti tai, bet tai yra kibirkštis ir pats vienetas, kaip vienetas yra Vilniaus savivaldybė ir yra ryto dalys buvo, kur tiesiog ir atrodo bent vienai pusiai tikrai nuoširdžiai rūpėtų, tai būtų įmanoma padaryti, bet kaip visi stumdo nuo savęs, tai nežinau, liūdna tikrai labai man liūdna ir pikta, kad taip yra. Aišku, džiugu, dabar važiuojam, turim konkurenciją, nežinai, kas laimės kiekvienas rungtynės ir žiūrovui gal įdomiau ir džiaugiuosi už Klaipėdą labai, bet taip kaip nusirito kibirkštis, tai tikrai yra labai liūdna. Čia gal kažkoks butaforinis, žinai, noras kažką daryti visi vieni ant kitų metą, kai reikia realiai daryti, nieks nieko nedaro. Tik tada gal nevaidinam, kad reikia labai, aš nežinau, jeigu taip gaunasi tokia situacija, atrodo, tai kam jūs žadat, kam jūs šnekat, kam tada apsimest, kad rūpi? Tikrai taip. Tikrai taip, tai aš sakau, man šita tema labai liūdna. Ir aš sakau, kiekvieną kartą pasijaučiu tokia, atrodo, jau aš tiek mačius karjeroj, tiek girdėjus kalbų ir visko, ir galvoju, vėl leidausi būti apgauta, nes aš patikėjau tą mintim ir tai žodžiais, tai sakau, dabar jau tikrai pasimokiu ir nežinau, labai laukiu teigiamų rezultatų, bet tikrai, nežinau, labai atsargiai tai žiūriu. Tau pati, kai buvai pasirašęs kontraktus turkais, tau skambino, ne iš kibirkšties galiausiai, ar ne? Aš, kai gavau, jau viską buvau sutarus, gavau kontraktą, kad pasirašyti jau tą vakarą, aš būtent tada gavau skambutį iš kibirkšties. Ką tau pasakė? Sako, Gintarė, gal susitinkam, sakau, apie ką? Tavo prasme, aš supratau, kad tuometiniai valdžiai atrodė viskas tiesiog savaime suprantama, kad taigi čia Gintarė atvažiavo, tai kur jau nebevažiuos, tai jinai lauks čia, kiek reikės, iki rūpiučio, iki rūpsėjo. Aš taip spėjau. Tai va, ir tada, tai, nes buvo toks labai nuostaba balsė, tai kaip, o tai kaip čia dabar tu čia taip. Ir tada sakau, bet tai aš kaip supratau, kad skambino man pirmai. Ir lygiai tokį pat šoką tada turėjo gauti skambinant eilį visų kitų žaidėjų, nes nesitikėjo, buvo tiesiog mintis tokios, kad nu tai čia ta jauna, tai stos Vilnių mokytis, tai kurin važiuos, tai tikrai čia bus šita irgi jauna, o čia tai šiaip Vilnietė, tai tikrai niekur nevažiuos, ir čia kibirkštis, taigi visi čia nori būti, ar taip, tai nieks nevažiuos į kitas komandas. Nu, aš galvoju, kad buvo tokios mintis ir aš sakau, man buvo dar pikčiau ir visų pirma žmogus, kur irgi turiu kažkokius principus, aš tikrai galvojau, nesėdėsiu ir nelauksiu iki vasaros galo. Taip, aš po sezono, man buvo keista, kad niekas dar su mumis nešneka, mes darėm su panelėm komandos uždarymą po gal 2 ar 3 savaičių ir mes tada sėdim baseine visos ir kalbam. Sako, man niekas nesiūlė ir man niekas nesiūlė ir niekam niekas nesiūlė ir ar tai yra normalu, ne, tai nėra normalu. Ir aš sakau, aš tai žinau, kad aš neprapulsiu, aš norėsiu, aš susirasiu darbą, aš išvažiuosiu į užsienį, aš jau žinau, kaip tai daroma, bet man buvo gaila jaunų žaidėjų, kurios gal dar nesijautė pasiruošusios išvažiuoti, kurios tikrai nežinojo, ką daryti ir kurios tikrai su mielu noru čia būtų ir liktų, bet jos tiesiog nežinojo, ką daryti, nes su jom nieks nekalba, o iš kitų komandų jos jau gauna dėmesį ir pasiūlymus, tai sakau, man buvo labai pikta, tai tuo metu aš pradėjau gauti irgi pasiūlymus iš užsienio, bet aš viską atmečiau. Aš atmečiau, nes galvoju, nu tik ką, čia gal reikia gal 2-3 savaičių įsispręsti, kituoj, nu gal čia dabar vat, uždarys viską, nu tai susės visi prie stalo ir tuoj pradės formuot komandą. Ir praėjo mėnesis 2 ir žiūriu, toliau niekas absoliučiai nevyksta. Puikus vadybiniai sugebėjimai. Ta prasme, tai aš tada galvojau, ne, aš irgi jau nebebūsiu tokia naivuolė, man sugrojo ir principai ir man buvo labai pikta, sakau, tada viskas sukilo vidui, kad aš eilinį kartą patikėjau ir čia viskas taip vyksta, galvau, ne, aš čia nelauksiu ir šito, atsiprašau, mėšlo dalimi aš nebebūsiu, man buvo labai liūdna,
Nes tai dalykas, ką aš myliu ir kur aš noriu būti, bet realiai, kai matau, kas su tuo darom, aš galvoju, ne, ne. Ir aš tada spjauvau viską ir galvoju, važiuoju aš dar metam. Šitą yra skaudžiausia apgavystė realiai karjerai, kur sakai, tu visko mačius irgi, bet kur vat, būdžiai taip garsiai, gražiai skelbti, atvažiuoja gintarė, baigs karjerą čia turbūt Vilniuje. Gražiai viskas atrodė prieš ten ne porą metų, o gaunasi, kad... Na taip, atrodo gražiai, tai nežinau, ar skaudžiausia, aš turėjau visokių, tikrai ir šiltų, ir šalto per savo karjerą, bet sakau, vat, nu čia nu, man be galo rūpi, kad taip rūpėtų, kaip man rūpi vat, Lietuva ir Lietuvos, vat, tas visas moterų krepšinio kilimas, tai kitur nėra taip, tai aš kitur galbūt taip jautriai ir emocionaliai nereaguoju paprasčiausiai. Šitas dalykas mane labai liečia, nes aš sakau, aš galvoju labai plačiai, aš negalvoju čia apie save, kad čia tik tai man. Taip, man irgi nebuvo lengva išvažiuoti ir aš norėjau čia būti ir užbaigti karjerą, bet aš žiūriu žymiai plačiau. Man buvo gaila visų merginų, kurios yra irgi lygiai taip pat maustomos ir kurios negali čia vat, pasitikėti, kur aš mačiau dvejonės jų akise, kur irgi kažkas parodo, kad jų nelabai nori ar nelabai jas vertina ir kurios paleidžia tiesiog važiuoti į užsienį rinktis kitus sprendimus. Tai man gaila dėl to, kad čia ta komanda, kur tikrai turėtų būti visos verčiausios ir geriausios, jos yra paleidžiamos, nes parodo, kad jos nėra taip tokios svarbios ir branginamos. Tai vat, man labai nepatinka, kad tokie žmonės dirba Lietuvos moterų krepšinį. Čia turbūt didžiausia problema, kai mes šnekame apie moterų krepšinį, turėtumėm pradėti ne nuo to, kokie mes lygiai esam, bent jau nuo to, kokie mes pagarbą rodom žaidėjams. Jeigu mes susidurėjom su tokiam situacijom, tai reiškia, kad jau yra ne tik su lygių problema, o yra didesnė problema. Jeigu tu nedirbi žaidėjų, nedirbi geriausių šalies žaidėjų ir tu va tai valgės tau neįdomu, tai gal apie kokį mes lygio kelimą galim tada šnekėti, atrodo, jeigu čia tokio bazinio dalyko net nėra, aš nežinau, man... Tai vat būtent, bet realiai, jeigu taip geriau pamašius, tai nėra taip, kad visi, bet vat būtent tie žmonės vat toj pozicijoj, kur sėdi ir dirba, ir kartais galim susidaryti tada nuomonę, kad o dieva, kaip čia yra visur blogai, bet gali vat keli sprendimai konkrečiai priklausyti nuo vieno žmogaus. Ir vat apie ką aš kalbu, kad man labiausiai norėtųsi, kad aplink moterų krepšinį bent jau svarbiausiose pozicijose būtų žmonės, kurie nuo širdžiai rūpėtų ir kuriem tikrai norėtų daryti šitą darbą. Nes tiek... Nežinau, negali žmonės, kurie turi, čia yra antrailis ar trečiailis darbas, daryti šitų dalykų, kur yra nepasiekiami žmonės telefonu ar tiesiog leidžia. Gerai, aš visų pirma irgi suprantu, kad čia pas mus irgi neaiškus galbūt finansai, neaiškia ateitis ir gali būti kažkokių problemų, bet yra dar žodis komunikacija, kur tiesiog gal nereikia kitą dieną pasibaigus sezono ar dar sezonui nepasibaigus atnešti kontraktų ir sakyk, žiūrėk, va čia jum rašykitės dabar visos, bet yra komunikacija, kur galima su žaidėjui, vat kaip ir jūs sakote, pasakyti, kad... parodyti pagarbą ir kad mums labai džiugu, kad tu esi mūsų dalimi. Mes labai norėtume, kad vat, tu, ar va čia kokia jaunai sakyti, kad tu būtų mūsų kaip projektas, 3-4 metus čia būtum, ar va čia gintarė, norėtume, kad čia tu dar pabaigtum karjerą, ar ten jis gerda, mums labai svarbu, kitame turėsi didesnį vaidmenį, bet mes šiai dienai dar neišsisprendėm piniginių klausimų, ar tu palauktum dar mėnesį, ar 3 savaitės, mes susidėliosim gairės ir tada gal grįšim vat, prie kontrakto, bet būk gera, žinau, kad turėsi dėmesio iš kitų klubų. Gal prieš pasirašant kažką paskambink mum, kad kažką vat rodė tą dėmesį ir norą, kad vat ta žaidėjos būtų. Bet kai nėra absoliučiai jokio kontakto, pasibaigė sezonas ir 2 mėnesiai su nei vienu žmogum jokio kontakto, tai vat kaip ir kalbam, kokia pagarba ir apskritai koks mąstymas, tai visi pasijauti, yra įsižeidimas ar pasijauti nereikalingas ar pradėti klausinėti, tai gal manęs nenorės, kaip man žinoti ir taip toliau, tai automatiškai visi planuoja savo ateitį, savo karjeras ir tai yra normalu. Bet tai, kas vyksta Vilniuje, tai nėra normalu. O kas prieš sezoną buvo atsakingas už visą komplektaciją ten? Gytis Šukys. Čia buvo kaip ir vienas žmogus. Šunolės pagarba. Geras darbas. Ne, nu gaila, kad taip yra, bet labai sunku. Tauta turi žinoti savo didvyrį, žinai. Labai sunku, nes ir eilę metų prieš tai čia keitėsi tie žmonės. Čia buvo trumpalaikė stotelė šito žmogaus. Bet apskritai, didžiąją mano karjeros laiko dalį, aš užmesdavau akį, kas kaip rikščiai ten būdavo iš vis, palaido bala, net nežaidė Europos turės ir taip toliau, tai pasikeitė ne vienas vadovas. Ir kiek žinau, prie visų buvo blogai, nes ta komanda merdėjo paprasčiausiai, jau net nežaidė Europos turnyruose, tai apie ką mes kalbame, mes eilę metų neturėjom Lietuvos komandos atstovaujančios FIBOS turnyre. Tai
tai realiai ten buvo dar blogiau. Dabar irgi buvo blogai, bet aš jau grįžau ir aš mačiau visą tai iš arti ir buvo daug kalbama, daug pažadų ir taip toliau ir nebuvo daroma taip, kaip turėtų būti, bet jau bent jau buvo kažkoks žingsnis. Tai sakau, realiai taip, jeigu žiūrėt plačiau, tai eilę metų šitą komandą buvo numesta kažkam. Ir tiesiog buvo vat, kažkokie žmonės besikeičiantis valdžioj, bet realiai nieks nieko nepadarė. Tai dabar šiuo metu vėl vyksta permainos. Tai sakau, eilę metų buvo labai blogai ir kas besikeitė, buvo gal kažkokie vieni dalykai geriau, kiti blogiau, bet realiai buvo blogai. Tai pažiūrėsim, kas bus dabar. Šiaip tai, nežinau, tavęs paklausant visą laiką atrodo, kad tau moterų krepšinis Lietuvoj ir Lietuvos rinktinėje buvo visą laiką topas pagal svarbą. Ar tu jauties, kai kuriuose galbūt momentuose savo klubinę karjerą kažkiek paukojus vardan Lietuvos krepšinio? Turiu meni, aš įsivaizduoju, tu galėjai ir moterų NBA sužaist turbūt per savo gyvenimą, bet tau rinktinė buvo svarbiau. Jauties, kad kažkur tu atidavai tą duoklę Lietuvos krepšinį, kur galbūt tu būtum klubinėje karjeroje gal daugiau padarius? Tikrai ne. Nežinau, aš apie tokius dalykus tiesiog negalvoju, čia viskas natūraliai, tai į moterų NBA turėjau tikrai ne vieną galimybę važiuoti, tai buvo, aišku, mano pirmoji karjeros pusė, kai vat, gal kaip jauna labai staigiai iškilau ir buvau ten pripažinta geriausia Europos jauna krepšininkė ir taip toliau, bet tuo metu mūsų rinktinė buvo aukščiausiam lygyje. Mes visada žaidėme Europos čempionatuose. Pradėjau net nuo pasaulio čempionato ir taip toliau, tai visos vasaros buvo tiesiog su rinktine, tai man jokių klausimų net nebuvo, kad aš norėčiau važiuoti kažkokį NBA. Su pirma, man tas Amerikos krepšinis niekada nebuvo įdomus ir nežinau, aš tenai savęs nemačiau. Kas aišku, kaip karjerui gal būtų gražu tokiu užsidėti, kad va, buvau ir Women NBA žaidėja tokio vat, įrašo, gal dabar kaip pagalvoju, nu vat, visai smagiai pasižiūrėčiau, bet tai niekada nebuvo mano prioritetas. Tai va, tos vasaros visos buvo surinkne, aš iki šiol nekeiščiau nieką. Tai, o šiaip tai ne, aš tikrai taip negalvoju, tai žaidžiau užsienį, nežaidžiau Lietuvoje. Nors mes, aišku, protų nesuvokim, atrodo, koks čia buvo, tikrai buvo žemas lygis, bet kai tik aš atėjau į profesionalų moterų krepšinį, ir tuo metu buvo tas Lietuvos Telekomas, Vilniaus Teo žaidė aukščiausių lygių Eurolygoj, ir aš matydavau tas visas rinktinės žaidėjas, kurios ten žaidžia eilę metų, kad patyrimą valintinę, kaip pagalvoju, žaidė šitiek metų, va čia šitam klube ir aš galvoju, oho, kaip smagu, aš irgi noriu savo karjerą žaisti čia ir niekur kitur. Man buvo toksai, kad aš galvoju, nu, turim čia viską, galvoju, kur dar važiuojate, va čia taip kaip ir Žalgiris atrodo, va jaunimui turėtų būti motyvacija žaisti Žalgirį ir gražu būtų ta istorijos dalim ir žaisti tarp savų žmonių, tarp savo fanų, turėtų būti savo šaly, tai atrodo, ko daugiau norėt, kai yra toks aukštas lygis. Tai va, tai, bet man atsitiko visiškai kitaip, tuo metu atėjo ta dobė ir tas lygis pabuvo labai trumpai, dar kol aš buvau gal iki 19-20 ir tada jau nebeliko nei tos Eurolygos komandos, niekur, ir tada aš jau galvoju, nu tai ar aš noriu leistis su tuo lygiu kartu ir likti čia žaisti, ar aš tada bandau kažkokį tame lygį, bet jis jau būtų aukštam lygį, bet aš turėsiu išvažiuoti ir būti Europui, tai aš nusprendžiau, kad vis dėlto aš noriu žaisti aukščiausiam lygį, kokiam aš galiu žaisti. Bet tau tuo metu, kai tu va taip, sakykime, idealizavai, ne, tą Vilniaus moterų krepšinį, čia svajonė, ne, tau greitai tas kortų namelis turėjo sugriūti, kai tu 19-20 jau pajauti, kad gražiai atrodė, bet jau nebe, tai čia, nežinau, jaunatviška, ne, iliuzija, greitai vai realybė nubloščia. Taip, iš tikrųjų gaila. Aš dar iš tikrųjų išvažiavau dar, kai buvo aukštas lygis. Bet taip gavosi, aš priklausiau Telekomui, turėjau ilgalaikį kontraktą ir taip jau supratau, kad pradėjau suprast, kad čia yra ne tik tai, ko tu nori, ar taip kaip tu svajoji, bet čia yra ir biznis, tai realiai mane pardavė už išpirką, aš nelabai turėjau ką daryti, bet aš išvažiavau ir žinau, kad čia yra tas aukštas lygis, kad gerai, aš pabūsiu ten, kol baigsis kontraktas ir aš galbūt galėsiu grįžti. Vis tiek, ne, buvo tas? Jo, aš tikrai pirmą kartą labai nenorėjau išvažiuoti. Bet... Jo, bet tada labai, vat, kaip ir jūs sakot, labai neilgai čia viskas truko, tada komanda persikėlė į Kauną, buvo Vyčiai Aistės, bet jau buvo žymiai silpnesnis projektas ir tada viskas, visa tai baigėsi, tai tada jau mačiau, aš jau buvau pradėjus dėti rimtus žingsnius Europoje ir supratau, kad matau, kad nebe labai yra kur grįžti, kad jeigu nesileidžiant į žemą lygį, Tai jo, susidūrus tokia realybė, bet iš dalies, tai aš dabar jau, vat, kai baigiu karjerą, aš labai to džiaugiuosi, nes
Aš labai džiaugiuosi iš tom karjeros suteiktom galimybėm, kad aš pamačiau daug skirtingų šalių, skirtingų kultūrų, skirtingo krepšinio ir sutikau begalę žmonių ir nežinau, jaučiuosi tokia turtinga, praplėtų savo pasaulėžiūrą, man atrodo, tai aš nežinau, labai džiaugiuosi sukaupus tiek daug patirties. Kai kurie žaidėjai, ir vyrai, ir moteris, nesvarbu, ir šiaip sportininkai, nebūtinai krepšinio, užsisėdė savo šalyje, žinai, patogu, daug kas sako, kad, nu, jeigu tam tikro laiko ten ypatingai 30, pavyzdžiui, neišvažiuoji, na, nu, sunku prisiversti, jau čia labiau prie tos Lietuvos prisiryšę, žiūrėk, jau čia šeima, jau čia kažkokiais nebe taip norisi, jau čia paskaičiuoji, kad gal ne tiek ir daugiau ir gausi, tai gal neapsimoka. Bet verta manai, kad grinai dėl tos pasaulėžiūros praplėtimo, kitokio sporto pamatymo, kitokios kultūros pamatymo rinktis galbūt, nu, vat, neužsisėdėt namie, ypatingai, jeigu tu turėsi galimybę grįžti tą Lietuvos sportą. Mano nuomonė vienareikšmiškai verta, nes visa tai, ką jūs ką tik išvardot, yra komforto zona, vadinama. Ja. Ir yra labai lengva, tai atrodo, šiltai patogiai įsitaisyti, kai jau viskas yra komfortiška, aš viską žinau, viską pažįstu, aš jau čia savas, man yra taip, taip patogu. Kas irgi yra žavu, nes tikrai nedaug kas nori išlysti iš savo komforto zonos, kai atrodo, tau yra viskas labai gerai, tai ko dar ieškoti, bet nežinau, aš buvau iš tų žmonių, kur visada nežinau, kodėl aš kažkaip kažkur turbūt giliai pasąmonį, nes aš šiaip nelaikau savęs kažkokiu drąsiu žmogum, tikrai toli gražu, bet aš dabar, vat, kai analizuoju savo visą karjerą, aš visą laiką savęs stumiu už komforto zonos. Visą laiką, ko labiausiai kažkur bijau, ar atrodo, ko prisibijau, ko galbūt nenoriu, kur atrodo mažiau pasitikiu ar kažką, tai va ten ir atsidurdau. Tai va kažkaip save visą laiką, va, kad ir toksai Libanas atrodė. Iš pradžių man ta Turkija atrodė taip grėsmingai, dar tuo metu man buvo 20 metų ir taip toliau galvoju, kokia Turkija, ne, aš čia kuo arčiau Lietuvos, tada kokia Lenkija, gal čia maksimum. Jo, galvoju, Vengrija kokia galvau toliausiai ir taip, kokia čia Turkija galvoju. Ne, tai va, bet gal tada kažkaip atsisėdu pagalvoju, nu bet įdomu, nu gal nu reik pažiūrėt, kas ten, kaip ten. Kitos kažkaip nepropuola, ne? Tai va, ir galvoju, ne, nežinau, tada tas Libanas atsirado ir aš galvoju, dieve, kas čia, kaip ten, ar ten saugu, kas ten vyksta, ar ten iš vis yra krepšinis ir kažkaip, ir tada, bet tada galvoju, nu, čia yra galimybė ir galvoju, kas gali blogiausio atsitikti, nu, kas, gintar atsitiks blogiausio, nes man tikrai kirba, kas ten, man yra įdomu ir aš galvoju, bet jeigu aš dabar taip lengva ranka atmesiu, kažkas kitas paimsta galimybę ir ar tada aš nesigailėsiu, ar aš nepavydėsiu. Ir tiesiog tada savęs paklausiu, kas blogiausio gali atsitikti. Nu kas, labai bus blogai, nuvažiuosiu išvažiuosiu. Kažkas, aš susirinksiu daktis ir išvažiuosiu, manęs niekas tenais neprirakins. Tai ir aš vat, dažniausiai savo vat, tokius keldavau klausimus ir nuspręsdavau nerti šitas avantiūras. Tai sakau, tai, nežinau, kiekvienas gal mano sprendimas, kur buvo labiausiai atrodo išėjimas iš komforto zonos, tai visi tie sprendimai buvo patys geriausi ir po to labiausiai aš išdžiaugiausi. Tai kiekvieną kartą dėjauties kažkokią dėjus žingsnį priekį, gal kaip asmenybė paaugų sustiprėjus ir sakau, tai, nežinau, aš linkėčiau kiekvienam. Ir kartais būna, kuo sunkiau, kuo ta patirti sunkesnė ir kuo esi labiau įmestas į sukūrį ar tą ugnį, tu nebežinai, ką daryt, tu pats turi vat, kapanotis ir tu daug labiau užaugi ir tuo metu atrodo taip sunku ir kodėl čia man taip, kodėl čia aš dabar papuoliu tokią vietą, va ten galėtų būti lengviau, geriau ir taip toliau, bet realiai, tai po to gali tik už tai padėkoti, nes tikrai tampi daug stipresnių žmogum ir po to, sakyčiau, viskas daug paprasčiau būna, nes kuo ateina, jeigu tu ilgą laiką gyvensi šiltnėmo sąlygom ir komforte ir staiga va tada kažkur po kiek daugiau metų tau ateis tie rimti iššūkiai, tau bus daug sunkiau su tuo susivokti ir tada tu galvosi, oho, kodėl čia tai, bet kaip aš labai tokius turėjau iššūkius visus karjeros pradžioj, tai man po to viskas atrodė lengviau, aš sakau, aš jau nuvažiuoju po to į kitas komandas ir matau, kaip tiesiog kokios komandos draugės čia dabar dėjuoja ar kompleinina ten dėl ko nors, kad čia treneris blogas, ar čia sąlygos blogas, aš galvoju, ne, aš mačiau, ir aš džiaugiuosi, kad aš nu, turėjau visokių patirčių po to, viską žiūriu, tiesiog paprašiau, kad normalu, čia tiesiog yra taip ir reikia su tuo susitaikyti ir čia tos vienokios ar kitokios kliūtis iššūkiai, bet kaip, nu, nebus visur viskas rožiam klota ir sakau su visom šitom patirtim, tos visos patirtis tave tik tai augina.
O kur to buvo gal sunkiausi metai? Ir sąlygų prasme, ir gal ir iš komunikacijos su treneriu prasme, ir komandoje būna kartais ne visą laiką viskas idealu. Yra kažkas, kur tikrai buvo, nu, vat, sudėtinga išbūt tos metus? Nežinau, psichologiškai ir fiziškai buvo patys pirmi metai graikiai sunkiausi, nes aš dar jaučiausi nepasiruošus, vat kaip ir ką tik kalbėjom, iš komforto zonos, pirmą kartą iš Lietuvos, iš savo tos visos idilės, kad aš čia Lietuvoje būsiu, dabar aš išvažiuoju staigai Graikiją, man 19-20 metų. Ir dabar aš jau legionierė, į mane žiūri visai kitaip, visai kiti reikalavimai ir ta užsienio visai kitoje šalis, kita kultūra ir prie visko yra labai sunku prisitaikyti. Nuvažiavau į komandą, kur krūviai begaliniai. Spaudimas didžiulis, nes važiavau pas graikus, kurie karšto kraujo, kurie turi didžiausius tikslus ir jie norėjo laimėti viską, kas įmanoma. Ir ta prasme, tie metai aš galvoju, o dieva, kaip negi čia tikrai taip sunku būtų užsienį ir buvo tikrai labai sunku, bet... Vat būtent labai po to džiaugiausi, kad tokie metai, kur reikėjo labai daug prie visko man prisitaikyti, perlipti ir visą tą spaudimą atlaikyti ir tada supratau. Bet visą tai pasiteisino, mes laimėjom viską iš tikrųjų ir laimėjom Europos taurę, vat būtent tada ir Graikijos taurę, ir Graikijos lygą. Ir pasijaučiau, oho, kiek aš praėjau ir tada supratau, kad visur kitur bus tik lengviau, nes, nu, nežinau, paprasčiausiai, kad kuo sunkiau, to būna, tada po to būna lengviau, tai nežinau, o po to visko turėjau, visokių buvo, kur ir sąlygų labai prastų, ir kažko. Kiek yra prastos sąlygos apibūdinkai? Buvo vieną kartą Turkijoje, čia buvo gal 2013 metai, kai nuvažiavau prie Sirijos esančiame Hatajaus mieste, kur pernai žemės drebėjimas baisus buvo. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad atskrendu trečią nakties, jo nusileidžiu pradėti sezoną, nieks nepasitinka ruoste, nieks net netvažiavo. Ta prasme, jau parodo klubo lygį, jie sumaišė dienas, galvojo, kad ten nebus tai gerai, kad gal naktį, kam aš prisiskambinu agentam, jie tada skambino visiems iš klubo, visi miega, tai treneris tik vienas buvo, kuriam prisiskambino, jis atvažiavo paimti, atsiprašė. Galvoju, oho, kaip čia dabar viskas gera pradžia. Bus, tokia pradžia, galvoju, kaip čia viskas toliau, nu, bet aš tokia buvau, gal viskas ok, gal čia pamiršo, apgyvendina, būtas buvo su pabėgėlių rajone, ten, kur vat grinai buvo miestas netoli Sirijos ir ten toksai sirų visų pabėgėlių kvartalas. Nesumeluosiu, bent 4 kartus per savaitę nėra vandens arba elektros, paprasčiausiai, tiesiog tai eini dušą maudytis ir po minutės baigiasi vanduo arba ten... Visi turi žvakės pasiruošę, nes elektra dažnai išjungia, tai vat tokios sąlygos buvo, tai aš galvojau, o dieve, jūs jokaujat, o klubo biudžetas didžiulis, ta prasme, jie turi tų pinigų, bet irgi jau kaip pat čia neseniai ir kalbėjom, tiesiog žmonės, kurie nežino, ką daro ir jie turi didžiulius biudžetus, jie turi didesnius, tarkim, kartais biudžetus negu moterų Eurolygos komandos, bet jie nesupranta, kaip su tuo daryti ir jie nežino, bet ko reikia žaidėjom, kokios turi būti sąlygos, profesionalumas, tai... Bet atrodo... bent jau merginų neapgyvendinti pabėgėlių rajone, nes elementariausiai atrodo, gal truputėlį nelabai saugu, žinai, toks va, bazinis dalykas. Jie įsivaizduoja, taigi va, čia netoli salė, sako. Tai, nežinau, tai tokios buvo įdomesnės patirtis. Ir tada bandai kalbėti su jais, klausti, kodėl čia taip yra kažia. Tai tiesiog, nu, tiesiog buvo... Komanda paduota vadovauti žmonėm, vienas buvo kirpėjas, kitas buvo menininkas ir vat pirmie metam jam kažkas iš klubo pažįstami davė ten vat, valdyti komandą ir žmonės žaisliuką davė. Neįsivaizduoja, kas vyksta, tai vat buvo visokių tokių dalykų, kur, ką žinau, aš tokia buvau, ai, užsimerkiu gerai, nu tai ką, nu dabar reikės ten prabūt, bet tai va, buvo visokių įvairių tokių ir jokingų ir sunkių ir linksmų ir gražių tų epizodų, bet galų gale, nu man labai smagu prisiminti, kad vat tiek, kad yra ką prisiminti ir yra iš ko pasijuokti ar tiesiog prisiminti dalykus, kurie tave užaugino ir leido, nežinau, pasiekti tai, ką pasiekiau. Kodžių dar neprofesionalių klubų elgesio momentų vat atėjau vat atsimeni? Nu, iš tikrųjų, tai nebuvo jų daug. Tai vat gal dėl to jie labiausiai tokie ir įstrigė. Tik aš tada visada pergalvoju, kad... Ir toks gaunasi, sakau,
Man būna visada keiščiausia toks paradoksas, kad va, dažniausiai jie turi didžiausią paramą ar daugiausiai rėmėjų ar tiesiog didžiausius biudžetus, bet jie neįsivaizduoja, ką daryti. O vat kokia nors normalių, sakau, Europos klubų, kur turi istorijas, kur tikrai viskas tvarkinga, viskas gražu, profesionalumas iki aukščiausio lygio, vat, bet va ten sunkiai, tarkim, randa ar ten finansus ar ką, tai... Tai atrodo, kad kaip norėtųsi, kad būtų viskas viename ir profesionalumas, ir biudžetai, ir dėmesys, ir rėmėjai, ir kad būtų vieta gera. Tai aišku, tokių vietų tikrai yra labai nedaug, nes atrodo ne tas, tai tas, ir tada tiesiog sveri, kur yra geriau ir kur paprasčiau. Bet nežinau, va, pavyzdžiui, kas liečia Lietuvą, tai mes Lietuviai, aš manau, ar vyro, ar moterų krepšinis, kas yra aukštam lygi, tai... Dažniausiai būnam tom, kad mes tikrai profesionalumo lygį rodom. O taip kaip apie Žalgirį visi šneka ir taip toliau, nu sąlygos aukščiausio lygio. Mes turim ir kitokią komandą. Turim ir kitokią, bet jeigu aš prisiminsiu taip, kaip buvo, tai vat, tarkim, va, tos legionierės, kaip Katie Douglas po to, čia jos buvo viena pirmųjų stotelių Lietuvoj. Ir po to žaidė pačiose didžiausiose Europos klubos ir prabangiausiose. Bet jau vienus iš paskutinių savo karjeros metų jinai pasakė, aš niekur tokių gerų sąlygų kaip Lietuvoje neturėjau. Tai nes iš tikrųjų čia dirbo žmonės, kurie supranta, kaip turi būti daroma. Ir ta prasme, aš irgi po to pažįstu ne vieną legionierę, kuri čia žaidė Lietuvoje, tai visada atsiliepia gražiausiai. Ir nu, čia būdavo gera būti tikrai, nes nu, Lietuva šauni šalis, Vilnius, įspūdingas miestas, tas pats Kaunas, vat, kas liečia vyrų krepšinį. Ir žmonės čia myli krepšinį ir sakau, tai nu, čia yra visos sąlygos turėti fantastiškas sąlygas. Kaip sakai, visą laiką šį buvai linkus eiti iš to komforto zonos naujus dalykus. Kodėl tavęs ta moterų NBA nemotyvavo bandyti ten? Žinai, čia gali sakyti, ne, amerikietiškas krepšinis gal ne taip patinka, bet kai turėjau aukščiausią točią laiptelį, daug kas renkasi, nu, bandyti, žinai. Bent jau, nu, vieną kartą pabandysiu, bent jau žinosiu, kas tas yra. Kas tave atbaidydavo vis tik nevažiuoti? Taip, tai sakau, visą tą pirmą karjeros pusę, kurialiai turėjau daugiausiai susidomėjimo. Tai buvo rinktinės vasaros ir man tiesiog atrodė niekaip nesuderinama, nes aš tiesiog, tiesiog turėjau būti rinktiniai ir niekada negalėjau to iškeisti ir niekada nebūčiau iš tų žaidėjų, kur sakyčiau, leiskit man būti NBA ir aš atvažiuosiu tiesiai į čempionatą, ne aš, ne, ta prasme, arba aš nuo pirmos dienos pasiruošimo, arba aš nevažiuoju iš vis. Tai aš visada rinkausi būti ten, tai vat, čia buvo pagrindinis, o jau po to, kai mes pradėjom nebepatekti Europos čempionatus ir turėtais laisvesnės vasaras, tai ir tokio susidomėjimo didelio neturėjau. Buvo gal dabar nesumeluosiu, gal 2017 turėjau rimtą pasiūlymą į Sietlą, man atrodo, važiuoti, kur tada dar atsisėdau ir taip pagalvojau, kad gal reikėtų, bet tada galvojau, nu, bet dabar kaip tik vat, tiek vasarų atsidaviau, galvoju, rinktiniai ir tikrai tas kūnas jau buvo ir pavargęs ir visą galvoju, nu, bet dabar reikia irgi skirti laiko poilsiui, pagyvent, pakeliaut, kažką daryti tas vasaras, kad ir į kūną savo labiau pažiūrėt, subalansuot, nes atrodo, taip kaip, tarkim, moterų NBA vyksta grinai vasaromis ir aš matydavau visas tą žaidėją savo kamondokės, kurios atvažiuoja iš NBA ir pas jas gaunasi be sustojimo, pilni kalendoriniai metai be jokio absoliučiai poliso. Ir aš matydavau, kad jos yra saliginai jaunos, jos turi šitiek daug sunkumų ir traumų, nes paprasčiausiai organizmai žmogaus nu, negali tokių krūvų atlaikyti. Ir tada jau man buvo, aš jau buvau nebe jauna. Ir aš tada pradėjau sverti, taip galvau, gal ir būtų smagu nuvažiuoti, bet tada visą laiką galvau, aš tiesiog norėčiau į tą treniruočių stovyklą, kad tiesiog užsidėt pliusiuką, pabandyti, pažiūrėti viską iš vidaus ir tada galvau, jūs iškart mane katinkit, leiskit važiuoti namo, bet tada galvoju, nu taip nesidaro. Bet apie tą mintį, kad... Ne ekskursiją atvažiuoju. Tai va, ir galvau, bet tada, nesakau, tokia, va, tada buvo vienintelis momentas, kur svarščiau, nes aš turėjau galimybę važiuoti, nes turėjau laisvą vasarą. Bet tada galvoju, nu ne, taip nesidaro, tai nuvažiuoti arba bandyti kabintis ir tenai žaisti, arba ne. Ir tada galvoju, bet taip visą vasarą ir tada tas atrodo traumų tikimybė. Ir sakau, man ta Amerika, nu man nebuvo, jeigu aš tikrai būčiau viduj taip norėjus ir svajojus, bet realiai aš, nu aš nenorėjau viduj. Tiesiog buvo toks, kad gal reikėtų ir gal būtų bet toks įdomu. Reikėtų, nes... Reikia, ne? Jo. Tai skamba gerai. Taip, aš nedegiau to ir niekada nebuvau ta tokia kažkokia čia garbėtroška, kad čia man reikia, nes va čia nedaug lietuvių NBA buvusių ir kažką, ir aš čia turiu būti, man šito nereikia.
čia buvo grinai dėl savęs ir aš savęs klausiau, ar aš to noriu, ar aš ne, ir man buvo daugiau atsakymų, kodėl aš nenoriu ten važiuoti. Tai... Bet dabar suktumėm 2017, ką priimtum? Aš nevažiuočiau. Nevažiuotum. Ne, aš nevažiuočiau. Aš sakau, dabar tikrai pagalvoju, gal ir būtų smagu, aš nevėluoju, gal ir būtų smagu turėti šitą įrašą ir prisiminimą, nes būčiau mačius ir anapus pasaulio, kas ten vyksta, kita pusė Atlanto, bet žinau save, kad dabar reikėtų atsakyti, atsakyčiau tą patį. Tai džiaugiuos, kad iš tikrųjų, labai džiaugiuos, kad nesigailiu dėl jokių savo sprendimų, nes labai, labai nenoriu šito jausmo, kad dėl kažko gailėtis, jis man atrodo labai nenoriu šito jausmo. Visais laikais šiaip moteris gerais pinigais rusų klubai, kaip jie Karterenburgas, galėdavo įsidėti, tu turėjai kokių variantų į tą pusę važiuoti, tavo bandė siūlyti? Rusijoje aš turėjau variantų, tikrai, bet tikrai žinau, kad niekada ten nežais. Nuo pirmų dienų turėjau kelias skirtingas, per savo karjerą kelias skirtingas agentūras ir jos viso žinojo, kad man net nesakykit pasiūlymo šitame. Principinis tavo sprendimas toks buvo? Aš visada nemėgau to šalies. Man jinai net tuo metu, kai čia atrodė viskas taip vos ne kaip sava, nes čia visi čia ir dirbo, ir žaidė, ir čia viskas buvo persipinė ir atrodė taip šalia, bet man visada ta šalis atrodė asociavosi su kažkokia depresija, pilkuma, to savo, nežinau, mentalitetu, savo to dydžiu, savo tom kelionėm. Aš ten tokia ir tų kelionių, tų lėktuvų šiaip prisibijau, man tas šalis visada atrodė nesaugi su savo aviacija. Tai pas mane buvo tokių niuansų ir, nežinau, aš kažkaip, pas mane nebuvo viskas apie pinigus, niekada nebuvo, kad prioritetas pinigai ir tada, vat, ne, aš visada žiūrėjau visumą ir man Rusijos visi minusai visada atsverdavo ir aš tiesiog žinau, kad aš nenoriu, aš net nenoriu girdėti, kiek jie man siūlo, bet aišku buvo, kad žinau, ateina pasiūlymas. Kiek jie siūlydavo, pavyzdžiui? Nenoriu dabar veltis į tas detalės, bet buvo, tarkim, nu, gali būti ir dvigubai, trigubai daugiau negu, tarkim, Europoje, bet aš norėjau, kaip sakau, gyventi gyvenimą, nežinau, ir šalia to krepšinio. Man Rusija atrodo, kad jeigu aš ten važiuosiu, man bus kančia ir aš dabar važiuoju ten, nes ten yra... Taip, ten yra dideli pinigai ir neslėpkim, ten buvo stipri lyga, ten buvo gigantai, klubai, tikrai labai stiprus, bet aš sakiau, nu, aš nenoriu, nes man atrodo, kad aš važiuosiu ten ir man bus kančia, man reikės tiesiog kentėti ir tai bus tiesiog darbas ir aš to nenorėjau, aš norėjau mėgautis procesu visada ir tikrai nežiūrėjau vieni tos skaičius ar vat, būtent, kad ten yra tas labai aukštas lygis, aš tiesiog žiūrėjau, kad tada ieškosiu kažkur kitur, kur galėčiau turėti balansą. Nu, man buvo labai svarbu ir aš labai dabar, kaip niekad džiaugiuosi to sprendimu, nes... kad ir tas šalis, apie kurią svajau, kad pamatyti ir pamatyti iš vidaus ir tas kultūras ir gyvenau labai gražiose ir įdomiose šalyse, tai tikrai manau, kad aš jau tuo metu maščiau teisingai ir dabar džiaugiuosi savo sprendimais net primtais tuo metu. O yra kur norėjai žaisti, bet nespėjai galbūt, pavyzdžiui, prancūzijos kinį labai norėjai? Ne, nenorėjau visiškai, man atrodo, prancūzų mentalitetas, nežinau, visiškai ne, toj šaly, sakiau, nenorėjau. O yra kur norėjai, bet neišėjo galbūt? Aš visada svajau apie Italiją ir pakankamai svajau Italiją nuo jaunimo rinktinių. Kai dar būdavom 16 metės, aš tada komandos draugiams sakydavau, kad mano svajonė būtų tada pabandyti žaisti Italiją gal kada. Bet tik Italija buvo, niekas daugiau. Tai saliginai labai ilgą laiką, nežinau, kad aš debiutavau Italijoje, tai buvo, gal sakyčiau, antra karjeros pusė, tai reikėjo palaukti to varianto. Tai vat Italija, tai labai džiaugas, kad išpildžiu šitą svajonę, o daugiau tai nebuvo tokių. Bet gal atrodo smagu būtų Ispanijoje būtų buvus, bet kažkaip ne labai man ten gavosi, nežinau, bet ir niekada nebuvo mano prioritetų sąraše. Tai, nežinau, nėra taip, kad kažkur būčiau norėjus ir būčiau nežaidus. Sakai, lėktuvų prisibėjai, turėjai kokių incidentų, ar čia tavo tokia prigimtinė? Kažkaip bijau nuo pat pradžių, tokia, turiu tą skrydžio baimę. Bet sunku turėtų būti karjerą, kai tu turi nemažai keliauti. Žinau irgi, kas žaidžia iš vyrų ir sako tik vieną kelionę ten, kad mėgot skrendant, iš vis net nėra kalbos. Neįmanoma. Ne, man yra neįmanoma mėgot, bet nu, tai vėlgi grįžkim prie to, kad va čia tas išstumimo savęs iš komforto zonos, tai tikrai pas mane nėra šiaip ta, kaip sako, galbūt daugelis žmonių tiesiog bijo kažkaip, ne, aš turėjau panišką baimę, aš tiesiog labai bijau skraidyti. Kaip tu tvarkaisi to? Nu,
Vaistukais? Vaistukais ne, nes tiesiog tai yra praktiškai neįmanoma, nes skrendi dažniausiai treniruoti ir kitą dieną rungtynės, o tie vaistai yra žoleliniai, tai tas pats, kas nieko nepadeda, o tie stiprus jie labai slopina ir tada jau pas mane. Bandai? Šiaip nesu tas reakcijos žmogus, negaliu pasigirti gerą reakciją, tai jie dar dvigubai numuša, tai tada buvo tikrai atrodo plaukioju kažkur labai sunku, tai... Tai jo, nieko, nu ką, sėdžiu ir ką, bandai dirbti su savi mintim, kvepavimas ir taip toliau, bet, nu, aš vėlgi, aš irgi savęs klausiu, ka, jau, kai lipu lėktuvą, būna koks blogas oras, didžiulė turbulencija, aš tam ore sėdžiu ir galvoju, kodėl, kodėl aš čia esu, kodėl aš savęs stumiu tokią padėtį, jeigu aš taip bijau, aš taip nenoriu, galvoju, kodėl negaliu eiti, leisti žemyn ir gyventi normalaus gyvenimo, kur man nereiktų, vat, kiekvieną kartą bijot. Bet nusileidžiam sėkmingai ir tada visą laiką galvoju, nu ką, aš negaliu aukoti savo svajonių, savo tikslų vien dėl to, kad aš turiu šitą baimę. Tai aš galvoju, kiek aš netekčiau galimybių, kiek aš būčiau nemačius, jeigu aš tiesiog būčiau pasirinkus, vat, kad aš dabar bijau, tai aš turiu nebeskraidyti. Tai... O racionaliai pavojingų situacijų turėjai ar dažniausiai, ar neturėjai, kad... Ne, buvo kelios tokios keistesnės, bet... kur leidomės jau atrodo gražiai ir išvažiavo kitas lėktuvas taip tiesiai prieš mūsų pakilimo taką ir mes labai staigiai kilom ir nieks nesupratom, kas čia vyksta ir tikrai buvo nejauki situacija ir esu dar buvus, kai buvo kažkoks gedimas orės, tada skraidėm kelis ratus, bet jo, tada tai ypatingai bijau, jau ten visą drabu, bet, nu, sakau, bet realiai nuo pat pirmo skrydžio turėjau šitą baimę, nebuvo, kad po kažkokio incidento pradėčiau bijoti, realiai visą savo karjerą prabijojau šitų dalykų, bet stengiuosi, nu, nežinau, tai priimti, kaip, nu, tai mano darbo dalis, aš pieškom nenukeliausiu iš Turkijos į Ispaniją, tai... Nu, dviračių nenuminsi. Tai va, tai arba aš renkuosi šitą kelią ir gyvenu su baime, bet siekiu kažkokių savo tikslų ir įprasminu. Arba einu į savo komforto zoną, kur man nereikia skraidyti, man nereikia kažko pijoti ir gyvenu saliginai, man atrodantį nuobodų gyvenimą. Tai aš pasirinkau perlipti per šitą baimę. Tai... Ir realiai ta skrydžių baime netoks retas dalykas, kaip kartais atrodo. Su ko pasišnėti kartas dažnai žmonės pasisako, nu jo, stresas, didelis stresas, žinai, gal neįti panikos lygio, bet nu... Nu taip, aš tikrai daug domėjausi, aš bandžiau savo padėti, aš labai daug skaičiau apie tai ir aš realiai, man atrodo, jeigu man dabar žmogus šalia pasakytų, aš bijau skraidyti gintarę, tai man atrodo, aš galėčiau jam iš karto kelitaniją pasakyti, kodėl tu turėtum nebijoti, nes aš... Bet pačiai neveikia. Taip, bet taurusme gal kažkiek minimaliai padeda, bet aš realiai puikiai suprantu, kad šiuolaikinė aviacija yra be galo saugi, kad tai yra pati saugiausia keliavimo transporto priemonė ir kad nu, šiuolaikiniam, kaip sako patys aviacijos ekspertai, kad šiuolaikiniam lėktuvui normalioj civilizuotoj šaly nukristi praktiškai yra neįmanoma. Tai aš savo kartoju šitus visus dalykus. Aš žinau, kad tai yra saugu, bandau tai suvokti, bet realiai nu, man yra nemalonu, kai aš nejaučiu to žemės po kojom, kai aš jaučiu, kad iš vis nemėgstu situacijų, kur aš tiesiog turiu kažkam atiduoti ir jaučiu, kad nuo manęs absoliučiai niekas nepriklauso, kad aš kažkam tiesiog dabar vat, kažkas mane kažkur veža, kažkur kažką daro, tai nemėgstu tokių situacijų, bet kaip ir sakau, čia yra pasirinkimas. Karjerai pasibaigiant bato bylų prikaupus esi skolų? Ar atiduota? Bato nesu batę aš dabar, bet yra tekę. Aha, yra tekę. Ir vėlgi dabar, jeigu ar aš esu viską atgavusi, kur buvau karjeroj, ne, bet yra tokių variantų, kur tiesiog klubas susidaro ar bankrutuoja, tada batas nebegalioja, nėra ko paduoti teismą. Turkai, ne? Tai turkai tikrai taip. Tai, specai iš tam reikia. Kaip bebūtų, realiai iš tikrųjų dėl to liūdna, nors dabar ten bandom eiti su agentūra kitais galais, čia jau dabar nuo kokių... Jeigu neklystu 2017 gal metų, tai jau vat... Bet dar tikės, kad atgausi? Realiai aš nelabai to tikiu, bet kol viltis yra gyva ir man sako, agentai, mes nieko neprarasim pabandydami, tai bandom, nes tai buvo savivaldybės komanda. Mhm. Tai realiai tu duodi teismą ne tą klubą, kurio jau nebėra, bet duodi patį miestą, tą savivaldybę, tai sako, kad realiai ten tikrai įmanoma ir dabar jau praeit gal 3 žingsniai ir visur, ta prasme, aš tas visas bylas laimėjus ir tuos visus aukščiausius, bet dabar yra tas žingsnis, kur jie visą laiką apeliuoja ir nežinau, nu,
čia tiesiog toks procesas, kur aš labai daug neturiu nuo savęs kažko padaryti, tiesiog dirba teisininkai to klausimu, šansų atgauti aš manau labai mažai, bet tiesiog yra kaip yra. Tai... Aš šiaip su skolom daug tų sezonų pasibaigė buvo? Nu yra, yra buvę, bet Italijoje buvo vieni metai, kur ten jau net nieko nepadau, irgi klubas susidarė, bet didžiulis klubas, eiliame, aš to prasme stengiausi labai visą savo karjerą vengti tokių pavienių, vienadienių kažkokių komandų, man visada, aš visada norėjau būti kažkokio didelio klubo dalimi, man ten atrodė ir profesionalumas, ir saugumas, man su tuo visą laiką asociuodavosi. Ir galų galę dėl finansų žinau, kad jeigu tiesiog paprasta komandėlė, tiesiog ją po metų gali uždaryti. Bet man atsitiko du kartus taip, kad aš važiavau į labai didelį garsų istorinį klubą, kas buvo moterų krepšinį, ir būtent vat, po tų metų atsitiko krizės ir užsidarė dvi komandos. Tai sakau, su viena dar bandom kažką daryti, su kita net nebe. O dar į patį batą tai teko į FIBOS teismą eiti jo su Galatas Rajum, bet... Ten viskas tiesiog, čia yra normalus procesas tam klube. Mes kalbėjom apie bendradarbiavimą, aš ten žaidžiu 2 metus. Ir mes, jie manęs norėjo dar pratesti sutartį ir viską. Ir aš, bet kaip jis sakau, kalbot apie pratesimą, sakau, jūs dar skolose. Tai sako, tai duokite teismą mus. Tai sako, čia mums reik laiko. Bet čia viskas labai normalu, ten vat, įsigilinus. Tai, kas metant tas pats? Tokie klubai, kaip tokie gigantai, kaip Galatasarais, Fenerbahčia, Bešiktašas, kurie priklauso nuo piramidės viršūnės, tarkim, vyrų futbolo, kur tokie klubai turbūt bus amžini, niekada neužsidarys. Jiems tiesiog reikia tos pinigus persiskirsti ten, jiems reikia laiko. Ir čia toks įsivaizdavimas, gal žmogui šalies atrodo, kad jeigu tu paduodi teismą klubą, tai čia yra dabar ant peilių, ar čia kažkokie blogi santykiai, toli gražu taip nėra. Galatasarajus man visada bus mano labai viena mylimiausių komandų ir mes turim labai šiltus santykius iki šiol, tai ne, čia nieko nereiškia. Ir jo, praėjo metai laiko aš atgavau pinigus, tai jo, tai o ir dabar, nu ką, išvažiavau, realiai saliginai baigiam sezoną anksčiau, nei galbūt buvo planuota, tai dar liko ne viena alga, tai nežinau, tikiuosi, kad karjerą pabaigti pasiseks be kažkokių didelių problemų. Tai ką dabar? Kokie planai? A dabar, nežinau, nėra planų, iš tikrųjų grįžau tokia, tiesiog noriu pasimėgauti tą laisvę, poilsiu, pakeliauti, nežinau, neturiu kažkokių konkrečių planų. Bet nesigalvojus, ar norėtum, nežinau, treniruoti, vadybui dirbti, tiesiog krypti kažkodžią. Tai aišku, yra visokių apmąstymų ir gal turiu, gal išsigrininus tai, kad treniravimo savęs nelabai matau. Kodėl? Žinau, kažkaip atrodo, gal, nu, ne man, paprasčiausiai, ne man ir gal dabar visą karjerą turėjau tokią, kur pastovumo tikėtis neįmanoma, nes dažnai keičiam savo vietas ir viską, tai man atrodo, trenerio darbas, jeigu tu galvoji apie aukštą lygį, tai tuo labiau yra dar labiau nenuspėjamas ir tu gali bet kada kažkur... būti išsiūstas, ar turi jau kažkur krautis lagaminus ir vėl važiuoti po karjeros, aš to tai noriu suminimalizuoti, kiek galima, tai nematau, aišku, jeigu eičiau dirbti galbūt su vaikais, tada galbūt labiau sėsliau, saugiau ir viskas aiškiau, bet nežinau, darbui su vaikais yra labai kitokia specifika ir reikia, nežinau, tam pašaukimu ir daug kantrybės, tai savęs ten nematau. Gal labiau domintų vadybos kažkokią pusę, galvau ir apie agentavimą, nes vėlgi ir agentavimas kažkiek atrodo, man patinka, kad toks nesi, ne kažkoks nemonotoniškas ir įdomus darbas, kur be, ir matydavau, kad čia visas tas lietuvaitės, kad pas mus labai trūksta žmonių, kurie jas galėtų, nežinau, kaip sakau, globoti, jom papasakoti ir jas prižiūrėti ir po to nukreipti į jų karjeras prisidėt, kad galėtų nukreipti teigiamais keliais. Tai man atrodo, šitų žmonių labai trūko, tai nežinau, viena iš minčių irgi yra vat, apie galbūt agentavimą, bet irgi čia pliusai, minusai labai daug matau ir neigiamų pusių. Tada vadyba labai irgi domintų, nes irgi matau, kad čia turim problemų su tuo. Ir per tiek metų labai iš arti skirtingose šalyse turėjau galimybę matyti, kaip turi būti ir mačiau aukščiausio lygio ir nekokio lygio, tai žinau, kaip neturi būti ir atrodo, žinau, kaip turi būti, tai atrodo, kad turiu minčių, kaip tai turėtų būti ir
Tai galų gal irgi būtų darbas, grįžimas į pačią komandą, tai man va, tas biški, nu, ta prasme, traukia šitas, kad žinau, kad ko galiu labiausiai pasilpo karjeros, tai buvimo komandui, kolektyvi ir man va, tas visada buvo žavu komandiniam sportą, kad visi, ta didžiulė komanda, kas liečia ne tik žaidėjus ar žaidėjas, bet ir visas personalas, kad turim bendrą tikslą ir visi daro savo darbus, ir, bet kartu mes visi kažkaip ir siekiam bendro tikslo. Tai vat aš nuo to labiausiai nenorėčiau nutolti, tai gal vat, pagalvoju, kad gal kažkokioj vadybui norėčiau toliau, kad galėčiau būtent komandoj dirbti. O, sakau, ir agentavimas, ir dar kažkokių visokių įvairių minčių gali būti, o kaip tai realizuosis ar nesirealizuos, tai bus matyti. Jeigu tos komentų atvirštis atitų, tai gelbėk, turėtum nuoskaudą ar apsvarstytum? Kokio, ne, tai... Aš apsvarstyčiau turbūt kiekvieną galimybę. Aš toks žmogus, kur mėgstu apsvarstyti visas galimybes, kur kažkokios yra suteikiamos. Ir apie jokios nuoskaudas, tai čia nu, nėra ką galvoti. Tai nežinau, aš sakau, dabar šiuo metu grįžau, esu laisvas paukštis ir nelabai apie ką galvoju. Bet jo, kaip ir sakau, kiekvieną galimybę tikrai apsvarstyčiau. Kam artimiausiu metu šiaip žadi laiko daugiausiai skirt, ko gal nespėdavai per karjerą ar pasaulį pamatyti, nežinau, šeimai, draugams, kas tavo prioritetai? Tai va turbūt viską, ką išvardinot kartu ir nežinau, bet va grįžau ir iškart noriu eiti krepšinio rungtynės, visas gyvai, kur galiu, tai stengiu snaiti, nes kažkaip ta meilė krepšinių, sakau, yra čia šalia visur niekur nedingus, tai mėgau. Tokį pintarį biletą ir Žalgirio rungtynės šiaip. Parašykit jau, jai. Jau pamelavau. Žalgiris saldautas, tai parašykit, jeigu kas turi. Parašykit rinktynės Realo, jeigu arba Milano, jeigu turit pasiūlymų. Jo. O šiaip sakau, vat, tiesiog mėgau jos tuo, kad vat, galiu tiesiog eiti visus renginius į visur, pabūt su šeima, su draugais, tiesiog pasimėgaut Lietuva, bet iki galo dar to nesuprantu, nes kiekvienas tarp sezonis būna panašus, tai dabar, vat, ką labiausiai noriu padaryti, ko anksčiau nedarydavau vasarom, tai baigus karjerai noriu visiškai skirti labai daug dėmesio savo kūnui. Noriu susibalansuoti, nes visų tų ir mikro traumelių, ir baigus sportą, žinau, kad negalima duoti organizmui visiško šoko ir dabar staiga nutraukti. Nors aš visada sakiau, kad savo karjeros metu, kai matydavau savo norų bėgiojančių žmonės miškais ar gatvėms, sakydavau, iš kur pas jūs tiek, vat, kad savo norų daryti, sakiau, aš niekada to nedarysiu, bet dabar suprantu, kad noriu skirti, nežinau, ar tai baseinai, ar tai mankštos, ar kažkas, tai noriu pabandyti, nes kažkiek vat, tas vis tiek buvimas profesionale atlete, aš jaučiau tą žalą, nes tai yra kontaktinis sportas ir vat, nori, nenori, aš jaučiau ir kiekvienas smūgis ir šuolis ar nukritimas jau man dabar tokiam amžiui šitam karjeros etape jautėsi pasiekmės ilgesniam laikui. Tai dabar... Kuri tau kūno vieta labiausiai pajūtų? Mano visas stuburas, tai tiek apačia, tiek kaklas, visa stuburinė dalis tokia, tai norėčiau dabar, nežinau, labai stip, aš tokia buvau gal kitokio tipo sportininkė, nedirbau labai daug treniruoklių salėse, man tiesiog niekaip tai, aš tai atrodė ne man, aš niekaip, kiekvieną kartą, kai bandydau, visi iš manęs norėjo padaryti didelę, stiprią vidurio polėje atletę, bet kiekvieną kartą, kai aš bandžiau, man atrodo, mano kūnas tiesiog atmesdavo, nes aš padarau, tarkim, daug pratimų, aš bandau sustiprėti treniruoklių salėje, bet aš nuėjus į krepšinį aikštelę, tarkim, jau vakare, vat kitą treniruotę, aš iškart gaunu mikrotraumą. Man vat nebuvo tai nesuderinama, aš visą laiką kažką pasitempiu, pasisuku, ar man kažkas užsikerta. Tai va dabar, kadangi nebereikės man derinti to su krepšinį aikštelę, kai aš galėsiu tiesiog ramiai skirti dėmesį savo kūnui, tai aš noriu pasidaryti balansą. Ir kad, jo, tai savo atstatymui poliusiu gerai savijautai. Ir tada tikrai ir palisėti, ir pakeliauti, ir mėgautis paprastais dalykais. Sakau, šiek tiek nutolt nuo tos rutinos kasdienybės, kur šitiek metų, praktiškai 20 metų turbūt buvo ta profesionalios krepšininkės rutina, tai dabar tiesiog pasimėgau tais mažais dalykais. Tai ką, tai pasimėgau, po atostogauk, pakeliauk. Ką, belieka palinkėti, kad tiesiog tau smagiai šitas laikas eitų, kad rastum savo kelią naujo kažkodžio. Labai ir suprantu, vis tiek krepšinėje savę matai, tai. Nu, bus matyt, šiaip tikrai norėčiau, bet niekas negalim žinoti, kaip bus, tai sakau. Pasiūlymus rašykit. Tikrai dabar nesu
Nesu tam stadija, kad spirgėčiau ir dabar, kad baigiau vieną karjerą ir tikrai noriu dabar Tai staiga vis tiek nerti. sezonas dar nesibaigė, žinai. Va, nenoriu dabar staigi nerti kitas veiklas, tai sakau, aš visiškai galiu savo skirti laiko poliso tiek, kiek norėsiu ir tiek, kiek reikės. Tai, o visą kitą pažiūrėsim, kaip ateis savaime, arba jau, kai jausiu, kad kažkur reikia kažkur realizacijos, tada pradėsiu galvoti, bet dabar visiškai savo duodu ramybę ir tiesiog bandysiu mėgautis. Na, gerai, tai ačiū tau, kad užsikai. Ačiū dar kartą už kvietimą, malonu. Iki visiems, ačiū, kad žiūrėjo. Cybet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.